OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Grįžtam, po kurio laiko. Turėjo būti pagal kitą planą Lukas šiandien. Labai džiaugiuosi, kad nustojo biškių ašarų pakalnės, kai grįžo Lukas. Dabar turim tokį irgi unikalų sastavą. Arūnas Klimavičius, Tadas Slavičkas, aš Jaras ir mūsų svečias šiandien yra Ričardas Beniušis. Taip. Labą dieną. Labą dieną, Ričardai. Smagu, kad pakviesit. Kurio tikrai Benediktas neišspoilino, kad bus. Yeah. Aš šiaip Ričardai su jumis kalbėjausi dar kažkada, tai kai norėjau kviesti jūs į futbolo kloką federacijos. Mes buvom sutarę lygtais ir datą, tada kažkaip graisium iškrito ir tada prasidėjo už Zavarūchą ir atsimenu, blamba, taip gaila buvo, kad neišėjo, bet atsidariau juodraštį, tai pamačiau visai įdomių dalykų, prisimenu įdomių istoriją, tai šiandien pasišnekėsim. Tada Jan atleido. Pagal juo. Tada aš pasiėmiau atostogas. aš jūsų nemačiau Instagram'e, bet aš mačiau jūs TikTok'e. Mane. Jo, mačiau TikTok'e, kur šokot su dukra. Ten dukra jau tenai man jau privertė. Kai sakot, apsijuokti Lietuvos. Šiaip visai neblogai jums sekasi, aš galiu pasakyti. Gal dukrai geriau sekasi, o aš ten iš 55 kartų ten tik tai pavyko. Bet jūs tas tėtis, kur nėra, taip kad jeigu ateina, sako, ten tėtį, davai padarom, nu davai, nusifilmo, pašokam. Dukra, man gal tokia biškį gal veiklesnė, sportiškesnė ir kai sakoma, jinai tokių dalykų mėgėja, tai jaunatviškas tas, nu, aš jau pasidaviau, kai sakoma, nu, šiaip smagu, gražiai, gal gavosi, nu, pasijuokti iš savęs, gal. Šiolaikiškas vaikas. Šiolaikiškas. Nu, dukra ten atskirą tėmą ten vajetus, ten, jinai, sakau, sporto meistras, tai ten jau... Arūnai, tavęs neverčia vaikai tik tokį filmat? Tai va, per mažį gal dar? Tai kaip ir čia atsakė, jeigu mergaitės ateina, tai ir šokit. Tas vas Arūnai, trys mergaitės, tai žinai, tik nespaudimo. Tada sunkiau. Ratu, žinai, va, apsikėdės. Ričiau, dabar jūsų pamai vaikai tokie sportiški. Pats kažkaip bandėt vesti juos, kad, nu, vat, gal labiau į sportą, ar jie patys sok genetiškai? Sūnus, aišku, mato tėtį dar kažką ir tai tik tai buvo gal tik tai laiko klausimas, kada jis tenai pasijungs. Buvo toks postumis gal ir per anksti, nežinau, bet vat, stengiausi, nes jis į kamuolį spardo, jau lempas dūšta. Sakau, reikia kažko nuvesti. Palyginus, kiek ten 4 gal metų aš jį nuvedžiau. Ir nuo to laiko viskas jau nereikia nei stumti, nei ką, tai žinot, ir mokslai padaryti, jeigu nevažiuoju, pasakai, kad neįsite nerodė, tai viskas tvarkyta. O dukra, tai, nu ką, dukra. Pradžiai gimnastiką lankė, baigėsi ten kažkaip tenai, nežinau, man ten neišėjo vedžiotis, o paskui, kaip pasakyti, nuvedžiau į lengvąją. Taip, kad nuo to laiko dėkoja, nežinau, džiaugiasi, nesakau, pernai metais parvežė Lietuvai auksą, kiek žinau. Jo, gerai žinot. Kiek pamena. Smulkmenėlė. Ne, tai sakau, tokia smulkmenėlė, bet sakau, nu, džiaugiamės rimtai toksai, rimtai, vat, kodėl iš pat pradžių Ričardui nevedė į lengvąją gimnastiką? Sunku pasakyti, aš neatsimenu tos istorijos, gal patogu buvo kažkaip tenai pagal lokaciją ir pagal mano ten, ta prasme, žinot, vežiojimą. Kažkaip tenai, ar tenai mada tokia buvo tais laikais, ar tenai kažkaip tai klasiokė ėjo, sako, nu, einam, nu, tai sakau, einam ten, kur, žinai, kad namuose, žinot. Nesakau, energingas vaikas buvo labai, nu, tai va, sakau, nu, tai ir... Bet bendrai naudą gavosi pirmai išsitampė. Tai va tam ir esmė, tas vat, kompleksas gimnastikos ir paskui jau lengvosios, tai žinot, buvo idealus. Kaip ten jie sako, pradžiai gal bijojo imti ją, sako, dar jinai tokie, kaip pasakai, dar silpnutė, nesubrendus, gal dar kažką, sako, jau biški vėlokai, nu, bet kai nuvedžiau, sakau, tai jau po mainės jau Lietuvos čempionė buvo. Nes tas lankstumas, ta koordinacija davė savo ir tuo metu dar šukinėjo į aukštį, taip kad sakau, tas jai buvo labai paprasta, kas yra visiems dar, žinot, 2 metus reikia dirbti, kad išlavinti ten tą tokį paprastą šokimą, žinot, taip kad, tai vat. Bet tas toksai įsitraukimas, tokias avantiūras, turbūt ir iš jūsų atėjo, pavyzdžiui, kad filmavotės ir Colors of Bubbles klipe, ar ne, čia kada 15 metais. Ja, buvo. Papasakyt, va tą momentą, kai paskambino, sako, va bus ten, Slivka buvo, jūs buvot, neatsimu, kas dar buvo. Buvo ten rinktinės, jo, kas ten plaukė, dar Šetkos lygtai buvo, aš nepamenu. Jo, Ernestas. Jo, o tas įsitraukimas, mano toks, jie sakau, aš mėgėjęs, sakant, kaštitinumų ir nebijantis, sakant, save gal parodyti arba pasijuokti, sakau, iš savęs, nu, aš gal biš toksai
sakant, lankstesnis, taip, kad sakau, su mielu noru sutikau, sakau, smagu, kad pakvietėt. Gražiai gavosi. Jo, fainas. Gražiai gavosi, sakau, ten atitie, kad va, apsivalgėm ten tų dulkių, atsimenu, ten tos mašinios aplink važinėja, tai visas namo grįžau visur snagliai juodį. Kaip pastatybų. Kaip pastatybų gavosi. Aš labai atsimenu, anų metų, 2001, man atrodo, geriausių futbolo apdovanojimai. Taip. Tada mes, žodžiu, aš... O, nepriminkit. Aš noriu biškai panagrinėti. Aš atsimenu, mes tada buvom, jau žinom nugalėtojus viską. Ir pats startas renginio, tai tada būna dažniausiai nelabai scena veiksmas. Aplamai, tu, pavyzdžiui, vienas žiūri transliaciją, kitas žiūri svečius, kitas dar kažką, ir jau prasidėjo, ir kažkas, ir aš taip paraleliškai jaučiu, kad kažkoks burzgalas vyksta. Atsisuku, žiūriu Brio ant scenos, Mackevičius ant scenos, ir žiūriu Richardas ant scenos, ir aš toks, palauk, kas čia vyksta dabar. Ir tada, vat, kas buvo iš jūsų akių pusės, kaip tai įvyko, kad toksai viskas, nes po to paaiškėjo, kad visai ir statementą turėjot. Čia gavosi... to liūdniausia yra, nes aš ir dėl to statementą girdėjau. Tai... Jeigu rimtai, manęs nieks neinformavo, kaip kas bus, tai nežinojau, yra faktas. Antras dalykas, kaip pranešė nominaciją, tai tos nominacijos kraštinumų irgi nebuvo. Vienintelis, kuris žaidė ten toj pirmoj lygoje, plauk, pirmos ten lygos buvo. Pirmos. Ir vienintelis, kuris laimėjo, tai aš žinau, kad aš laimėjau. Tai faktas, čia nebuvo nominantų. Tai čia nebuvo nominantų, nebuvo tenai kažkui tenai iš penkių pasirinkimų. Ir sako, kviečiamas laimėtojas, ne, nesakė, briu, laimėtojas, nu gerai, nu, tai žinau, atsistojo viską, nu, žiūri mane, ko tu čia atėjai, briu, sako, ne briu, jo, vėdėjas, jo, sako, Jušekas, sako, bet čia... tas, kuris, sako, gal ir ten turi atsimti apdanojimą, žinot, nu, nepasakė, kad ta pasme, mes paskelbsim, nu, nepasakė, nu, tai, o aš jau iki tol pasiruošęs kalbą, viską, čia, sako, gražiai, pabaigsiu karjerą, sako, išeisiu iš futbolo, viską, stovi šlapės visas, galvoju, visi čia, žinot, žiūri mane, kas čia toks, nu, tai nieko čia, gal kažkas ir žino, kas aš toks, žinot, o Mackevičius nežino, sako, ko čia tai, žinot, sako, iš esmės, atėjau, nu. Iš esmės, Mackevičiaus kalbė, čia yra vedėjas, nu, ta prasme, kaip jis ar profesionalas, jis turi žinoti, turi žiūrėti pirmą lygą, nu, ne pirmą lygą, bet tam tikrus dalykus, nu, žiūrėk, žmogus užlipo ant scenos, ane, tai, nu, tu sakai, kas tu, žinai, tai bent kas atsimis, tu gali pasižiūrėti, žinai, nu, taigi nereik visų trijų žiūrėti, žinai, vedėjas irgi žino laimėti, nes realiai, nu, jis ir sudegino su savo to, o kas jis toks, ne, šiaip žmogus ant scenos užlipo, ta prasme, nu, ar yra buvę renginį. Kažkaip labai kvailai jaučiausi, sakau, taip įdomus toks, žinot, nežinau, paskui mes ten juokėmės, aišku, iš to, žinot, pasižiūrėjom. Bet sakau, buvau pasiuošęs biškį kitaip ten scenas, yes. Galvoju, kažką neveiksiu, įdomesnio, nežiūri viskas, dingo viskas. Sakau, duokit greičiau, sakau, ačiū visą gerą. Nes šiaip, jeigu va, ta kalba būtų buvę, tai aš sakyčiau, kad čia nu, būtų buvę standing ovation ir apskritai vienas tokių retų atvejų, kai nu, futbolininkas su kalba kažkokia, su apdovanojimu, ten užbaigia ir panašiai, pas mus nuo tų užbaigimų šiaip, nu, šnekam, kad tų ten užbaigimo rungtynių visokių dar kažko labai mažai, o čia dar per tokią, nu, ta prasme, nesudėliojusią seką, dar vieną gražią akimirką pradom, kur, nu, galėtume minėti, kad, nu, va, taip gražiai su kalba, su viskuo, su rezultatu. Gaila, bet pačiai buvo tas, kad, nu, iš pats buvau prie to renginio, nu, tiesiog per mažai žmonių, ir, vat ką Ričardas sakė, turbūt reikėjo ateiti pasakyti, tarkim, kad va, dabar bus taip, čia, nu, realiai čia mūsų irgi. Tai po manęs jau visi jau ir žinojo, kad čia geriau nominantai, gal po to buvo, aš neatsimenu, bet sakau, tokia, žinot, pirmas toksai blinas ir iš karto, bum, man, jis sako, nu, vat, laimėtojas, nu, ką, laimėtojas, tai, nu, kaip, laimėtojas, taip, aišku, nu, kaip. Jau bus antrą mėnesį, aišku. Nu, tai aišku, visi, kad čia ateis, kad beniučius atsistos, nu, tai, bet tai, o čia kas tu toks, nu, ne, kažkaip, toks berniukas iš gatvės atėjau, nu, galvoju. Ir dar galvoju, jeigu nebūtų dar Briustovės, o koks, sakykim, nu, nežinau, Ivanauskas kažkas, gal ten dar būtų greit pasakęs, jausi, man skepičiu, kas čia, o dabar tas Briu irgi, manau, nelabai ten... Nebūtų nei Ivanauskas, nei Briu, nebūtų pasakė, būtų stovėti. Gavosi, sakau, džiaugiuosi, kad pasibaigė, džiaugiuosi, gal kad tai buvo, nes tai nebuvo gal karjeros toks tikras taškas, bet gavosi, kaip gavosi. Šiaip, at, kai ruošiausi, buvo daug pravardžių, didelis Benas tiesiog tada buvo dar įvarčių mašina. Aplamai, pas mus Lietuvoje galbūt nėra daug polėjpirius istorija, kurie turi, nu, tokias pravardas turėtų. Bet man įdomu, vat, iš kur vat, tas toksai niuhas įvarčiams, ar ne? Nes, pavyzdžiui, vis tiek visos karjeros metu, netgi vat, dabar, vat, ar mėgėjusi, ar pirmoji toj pačiu lygui, jau amžių būdamas vis tiek rasdavo būdų, kelių, nueiti muštų.
kažkios formulės ar kažkokio to pasme, žinot, vienintelio paprasto atsakymo, nu, aš nerandu ir nežinau. Jeigu rimtai, nu, kaip ir niekas nežinot, kodėl tu geras gynėjas, arba kodėl tu geras ten. O nežinau, gal tai lemia, gal tas ūgis mano, gal ta pasme, nu, aš abidžio pasivešininkų, žinot, kad gal man biškį lengviau ten tą pasme, ten surasti ten tą kamulį ar su galva, ar da kažką, tai... O, sakau, kažką surasti ir pasakyti, va taip daryk ir rimtai įmušį taip nėra. Nu, tai kaip jūs sakot, rimtai Lietuvoje, va, atrodo, nu, tokio panašaus gal sudėjimo, ar to pasme, rimtai sunku rasti, nu, tai sakau, ir dar kol kas dar turiu kažką ir paklausą, ir to pasme, rimtai dar kažkoks tas įvartis vienas kitas gaunasi. Tai džiaugiuosi, o sakau, o jums atsakyti tą klausimą neįmanoma. Neįmanoma, paprasčiausiai. Arba duot, arba ne. Nu, aš kalbėjau, su Vežėvičium kalbėjau, sakau, tu gal vis tiek žaidė, sakau, kaip būdavo. Tai jis sako, aš kažkada buvau prie Beno ir klausiu, sakau, kai tu muši pendelius, tu žinai, kur tu muši? Sako, ne, aš, mano yra, aš atsistoju, mušu ir einu švest. Čia sako, tokia citata buvo. Teisybės gal ir buvo, tuo metu sako, man gal ir gal gavos nesigavo, dabar gal sunkiau, nežinau, teisybėgėjai ir duodė tarpusų, nu, tai gaunas kaip gaunas, esmė, kad sakau, tuo metu atsimenu, kiek mušiau, tiek ir įmušiau, žinau, dabar jau čia įsivaizduojate, antro lygų, nu, gal jau kažkokių ten penkių, gal kokius du ar tris neįmušiau, nu, tai ir galvoju, nu, tai kas čia dingo, kur čia, tai pat atrodo darai, žinau, bet tai viskas jau ateina, jau, žinau, gal tas jau galas, kai sakoma. Tai šiaip visą laiką Lukas, kai veda startuoja su svečiais, tuo klausimu Jaras to nedaro, o su Arūnu kaip susipažinot? Aš va dabar šitą pasižymėjęs, kadangi nėra Luko ir nėra Beniaus. Tai čia labai paprastas atsakymas, mes esam iš to pačio miesto, augom, ta pasme rimtai, iš to nuvostinės, tos pačios gatvės, jeigu rimtai. Ne, tai aš dabar tu pats sakyk, aš paskui atsakysiu, nes aš irgi nelaukiu to klausimo, tai yra, aš atsimenu, iš kur mes susipažinom, ne, susipažinom ar pamatėm, aš pasakysiu. Nes Linas tik sakau, aš vat, ir sūnų dar atsimenu, va tokį, va, kas sako, ne sūnų brolį, tai pasimenu, žinot, atsimenu, Arūno, tai žinot, tai kad, taip, kad tuo metu mes augom, jeigu rimtai... Per dvi gatvės. Per dvi gatvės, jo. Bet esmė, nu, tai anksčiau tie maštabai buvo kiti, ta didelė gatvė, rožių, čia didelis atstumas yra. Yeah. Tai aš atsimenu, tu įlipdavai vieną stotelę toliau ir aš... Aš vienoje išlipdavau, tu vėliau atvažiuodavai 19, kur jūs treniruotavis? Mes 19. Mes Šermukšnio. Jo, aš atsimenu, jau tada jis didelis buvo ir atsimenu, Tomis visą laikį turėjo ausinės, kur aš visą laiką norėdavau, kur muzika klausydavo laidas, kur eina per, ne kaip čia, B raidė, o būdavo tokios ausinės, kur per vieną pusę ir čia. Tai, jo, tai va autobusės, pažinom, galim sakyti. Nu, nesakyk, kad autobusės, tik mes viens kitą žinojom ir, ta pasme, tu sparingu, sakyčiau, taip, man tas atsiminimas. Sparingu žinojom, ten, ta pasme, žaidėm, ta pasme, tarpusį N kartų, nes mes buvom skirtingose komandose, vis tiek buvo per, Arūnas buvo... Jaunestis. Porą metų, ne, tarp jūsų. Nes aš 81, tai... Vis tiek, 81, aš 80. Mes kartai žaidom su vyresniais. Tai čia, sakau, Arūno komandas iš vis tenai kapela buvo, ten, sakant, yra fenomenali, aš manau, kad tokios nebus N metų, ten tik vis tiek pas jūs ten, kas ten buvo visa visi tenai, buvo, jo. 7 gal rinktinės žaidėjais, vis duot vienu metu kažkada, ten suskaičiavom dar su treneriu. Jeigu imti U21 ir salės, tai ten praktiškai visi, kas žaidė, arba sužaidė, arba U21, arba nacionalinė, arba salės. Visi, žinot. Praškai visi, iš tikrųjų visi. Mes, sakau, mes su pačiu treneriu, vat, Rūno šnekėjom paskui. Tai sako, po to laiko, kaip ir vat, nei vieno net nėra, įsivaizduojat, nei vieno, o vienu metu buvo 7. Jeigu ten skaičiuojant visus kinderius, jeigu skaičiuojant tenai Butenas, Fuzalas, kinderis, U21, Aleksa, U21, Kučys, nacionalinės, Savienas. Aš, Stankevičius, Česnauskis, dabar galvoju, da Fuzalė kažkai. Taip, aštuoni. Viena karta. O aš buvau tas, ta pasme, buvau tas gal toksai, vat, žinot, kitas, kitoj komandai, bet atėjo laikas, kad aš paskui pasijungiu pastinius metus, ten pusantrų metų dar kartu dar treniravomės. Bet tai, sakau, jie jau ekranė žaidė, jau viskas, jau tašės turėjo, jau kėdus turėjo, jie buvo, tas galvoju, va čia žvaigždės, na, atsimeni Lukšys, atsimeni su kėdais, galvoju, o jėtas, kaip čia dabar pažiūrės. Jau čia Snauskis sako, važiuoju čia į rinktinę, važiuoju čia tą pasmę, kažkur ten Šiaurės Airija, sako, įskrendus, galvoju, o čia tai pasiekimai, sakau, kur čia, jau ekranė jau žaidė tuo metu. O aš niekur galvoju, nu, kažkokiam kaime, žinu, su vienais bucais, nu. Tai va. Bet kaip ir kiekvienas save gerbintis vaikinas iš Panevėžio savo sportinę karjerą pradėjo nuo šokio.
Taip, kažkur žinot, kažkur girdėjot. Kokie šokiai būdavo? Pramoginiai šokiai, mama įstumė mane, irgi Šermukšnių gatvė ten kažkur, ten tam pačiam, ten tam buvo, jo antram aukštė, ten būdavo, nu, pramoginiai šokiai. Iš kampo į kampo ten tik, strikinėjom, galvoju, ką aš čia darau, nu ką aš čia, būdavo nuinu. Laiką pasižiūriu, jau praėjo ir išeinu, net neužeinu į vidų. Tai sakau, tai o paskui, nu ką, antrį metai, antroj klasį tiksliau atėjo treneris ir sakau, gal baigiam su šokiais, sakau, einu va čia va, pas treneris, sakant, kažką nuveiksim, komandiško. Tai, va. Bet galėjo gal tas padaryti įtakos, nu visien, ten kaip brazilai visokie viską šokio ritmu daro, tas toks lengvumas gal kažkokį pamatą. Kažkokį pamatą gal ir dėjo, padėjo, sakau, bet tuo metu gal neįsiskyriau kažkokiu ten, žinau, dar greičiau kažkom, nežinau, nu, ten sunku pasakyti, bet kaip pat ir dukros, va, žinot, žiūriu, tai žinot, gal ir tai kažką davė, nes vis tiek koordinacija, taip laikysena, taip pat, žinot, tai tas lankstumas, nuo pat pirmos tos klasės, nu, vis tiek buvo įdiegtas, sakant, tas tampimasis, dar kažką sakau, bet gali būti. Nes šiai geri krepšininkai, kai nu, LKF'as pradėjo šnekėti apie, kad nu, neišaugina tų žaidėjų, kad reikia pradėti duoti ir futbolą pažaisti ir tinklinį, dar kažką, kad nu, tos kūnus lavinti šiek tiek ir neturėti vien krypčių. Tai aš manau, kad nu, visiems kažkoks sportas, vat, kaip Arūnas pasako, kaip jūs ant ledo žaisdavote ten vos ne. Atsimeni, kur ten... Kėmė, jo. Jo, kur nu, visas tas balansų viskam, tai va tokia, manau, kad visi kažkiek duoda trūkų. Tai mes, atsimenu, atsipašau, kad pertraukiu, FBK laikais su tuo Malafejevu, kiekvieną, ne kiekvieną, to pasmė savaitę, būdavo gal du rytai anksčiausiai į ledo areną. Su kėdais ir žaist futbolą. Jūs neįsivaizduojat, bėgi, kamuolys pro tave eina, tu negali jo paimti, nes tu dar slysti, žinot. Ir visai kiti raumenys dirba. Ir sakau, mes pradžiai juokėmės, galvojom, kas čia, nu kaip, sako, nu, tokie vadinam, ant to užaugo, taip toliau, nu ten pasitant tokie įstikinimai. Ir tiesybės buvo daug, žinokit. Sakau, tie metai buvo kažkas tokio, žinot, nu, rimtai paruošti esame, paskui, kas dar, gimnastika dar buvo jungta, ta prasme, ten ta, žinot, aerobika buvo. Ten aš tas... norėjau pasakyti per ekranę, Liupšys 2000-aisiais, aerobika vesdavo. Jo, ir ten, nu, aišku, juokinga būdavo, visi juokdavus, bet jo, iš principo, kaip pagalvoja. Bet tai paskui, kaip plankė laikyti, žinai, arba ten kažkokius, ten, žinai, ten tos stepos pavaryti, na, kai sakoma, ten tos moteriškės šokinėjo, mes jau žiūrim šlapi visi. O tai nelaikas imtai, va, tą dalyką atnešti į aikštę ir tu kažką pasiemi. Ir nu, faktas, sakau, nu, nes, sakau, tie metai mums pasiruošėm, sakant, tai, nu, belink kaip gerai. 18 varžybų šilės laimėjom, kiek žinau, kaip pamenu. Tai įsivaizduokim. Ja. O kiek dabar to likė? O pas jaunas futbolininkus, va, tokių kažkokių šalutinių veiklų, ką va, jūs darydavot? Mano sunus dabar, žinau, kiekvieną savaitę, va, ketvirtadieniais ten turi, nu, ne štanginė, kas sakoma, štanginė dirba, bet esmė, kad irgi, va, tie dalykai visi yra, tai irgi stepai, yra kažkai ten, tos stotelės kažkokios ten praeina, kaip ir vaikiškai, bet vis tiek yra kažkas kitko, negu tas kamulės pareidimas, žinot, tai va. Tai sveikintinas, aš manau, kad sakau, tai yra suderinama viskas, tai aš už... Ar čia, sakykime, dar, nu, bet jeigu tęsint apie tai, atletinio rengimo treneriai labiau suruošia taip, kad pasimtų tų skirtingų judesių, dinamikų ir panašiai. Taip, nes bet jūs laikės tai reikia džiaugtis, kad jų atletinis atsiranda, nu, taip, jau dabar taip. Normaliai, bet nu, čia daugiau aš sakyčiau nuo komandos gal o specifikos. Ar nu, aš turime, kad tiek nereik galba tokių aerobikų ant ledo, nes atletinio rengimo treneriai, ar reiks, manai, duos. Aš manau, kad to prasme čia yra, tuo metu sugalvoji, kad čia juokinga. Tai vienareikšmiškai, aš sakau, nes tu gal nejauti, jo. Bet rimtai, nu, būdavo, žinot, visai kiti rumenukai, ta pasme, nu, kitaip, ta pasme, vis tiek to kamulės spardyti neužmirši. Jeigu jūs apie tą šnekat, kad ta pasme, daugiau jo, treniruočių, ten pas jo šiuo metu, tu kamulės vis tiek tą spardysi. O krūvį gauti, tą patį gauni, bet kitokių būdų. Tai ir tas, vat, lankstumas, nu, kartais, kūno valdymas, ta sakau, ta koordinacija, žinokit, rimtai padidėja tas diapazonas visas tavo. Arsenalas, kas sako. Su ko aš kalbėjau, irgi per futbolo kloką, tai sakė, ar čia pas ar kas, sako, jeigu dabar vest sūnų, aš pradžiu ne į futbolą, o į gimnastiką, kad jaunam amžiu išsitampytų, tada į futbolą. Čia... Aš irgi, žinok, aš už tai, patikėkit manim, nes, sakau, čia fenomenalu, bet, sakau, žinot, žiūrinti vat į dukrą, žiūrint, ką aš kažką bandžiau praėjau, ja. Aš už ir tą pasmę, nežinau, kodėl, bet dabar nu, mažai gal kas nu, tą dalyką propaguoja. Ypač vienam amžiui. Tai čia, man atrodo, mes čia pagal apie tai ir kalbėjom. Gali kartu apie tai ir čia yra apie vaikų, jeigu iš dalies, jeigu norit kažkaip statyti karjerą vaiko ar ką, tai va, pirmi du metai yra gimnastikui,
išmoksta kuliaversį daryti, ant vienos kojos pastovi ir viskas, ta prasme, tada nutraukia ir vedi į sporto šaką, kurią, nu, įsivaizduoja jisai, nes pradžioj, nu, ten nereikia 4 metų mokinti padiomų smagiuoti, ilgų pasų lenkti, pat ką tu daryti. Tai va čia va, tas, va ta versija yra ir čia ne mano sugalvota, čia pakankamai gerų trenerių, kad pirmi 2 metai gimnastikoje išmoko kuliaversį daryti, ant kojos susikoordinuoja ir tada eina, išeini iš tenais, jeigu ne, nebesiekit ten tuos profesionalios ir tada eina toliau. Dėl to aš ir Richardui sakiau, kad pradžioj tas va labai pliusis dadėjo, net nebėjau, kad tavo dukrai. Čia tai sakau, vienareikšmiškai, kaip ir sakiau, sakau, tai sakau, aš rimtai propaguočiau tą dalyką, nu. Jo labiau čia kalbam apie amžių, kai viskas, sakykim, labai greit pasisavinama, tai taip, kad mokinės šiandien 16 metų kažką išmokto, o ten 5-7 metų, tie patys redučiai, pastatyk 18 metų ir 3 metų vaiką, tai po 2 metų lėks, o 18 metų niekada. Nes net koordinacijos balanso ne 14 metų mokintis. Tai va, tai čia tas etapas, kur va, tą darant, tas efektyvumas žymiai didesnis. Tarp kitko, turiu draugą 32 metų, kuris nepadaro kulviršį. Nors visą gyvenimą krepšinį lankė. Kulverščio. Tai nelankė 2 metus gimnastikos, nuo 3-5. Paleido. Aš atsinu apie aerobiką, kad irgi kažko šnekėjau, sakė irgi, kad jiem ar su Stankevičiu Marium, ar su Danilevičium, kad kažkaip 15-16 metų jie kažkaip buvo įvestyta, tai sako, įsivaizduok, sako, mum po 15-16 testosteronos daužo ir čia, žinai, ateina... Tai čia Stankevičius ekranė. Gali būti. Sako, ir... grakščius, merginas, tai, sako, tu net, sako, nelabai supranti, ką čia daryti, net ten akis. Čia apie Panevėžį kalbėjo, jo, nes buvo, kas ir dėl to, ir sakai, kad mum buvo vesdavo į lengvą atletiką pas Niečkų, barjerus darydavom, tai jau tuo metu atrodo ne tai, kad jau čia pas lengvosius atletikos trenerį veda, ne tai, kad atletinio rengimo trenerį komandoje vesdavo tas, vesdavo aerobiką ir amžinatinis Anislovaitis dar atletinio rengimo programą komandai darydavo. Tai va čia ekrano, ta prasme, 2000 metai. Tai va, paslaptis aerobika, kodėl tokia karta išauga. Lengvosios atletikos rengimo, ne treneris, o tiesiog lengvosios atletikos treneris. Ir dar Stanislovaitis KK kūno kultūros tuo metu, akademijos vienas žymiausias tuo metu. Atsimenu, kažkada buvo Inkaras pasisamdęs, ar kaip tenai Stanislovaitį, sako, gal jiems pravesti pasiruošimą, dar kažkam, ta prasme, bet tą visą tą ciklą, žinot, nu, praeiti ten tų laiptelių, ten atsimenu, irgi tenai denuslėni, ten kiek mes ten šokinėjom, kiek lakstėm, kam kamulė negaunam, nervas ima visi pikti. Atsimenu, pasiruošėm ir pirmas varžybos buvo, artėjom link čempionato, pirmas varžybos. Ir jis pasakė tą pasmetinį, jis sako, 3 dienas iki varžybų, jokio kamulio. Kaip mes, nu žinot, kaip būna, vis tiek ten treniruojasi, pasižadeda kažką. Ne kamulio šneku, bet jokio pasižaidimo treniruotės gale. Nu kaip būna įprasta, nu žinot, treniruotės galas, jau reikia pasižaisti ir taip toliau. Nu norisi, nu kada čia, kaip čia, kur čia toj... Nu noris to kamulio, nu pirmą dieną praėjo, antrą, tai čia, nu visi galvoja, žinot, nu čia gal ir toks psichologinis, nu nežinau. Tik mums davė tą kamulį per varžybas. Jau sako, dabar jau gali žaisti, sako. Tai sudraskiam, atsimenu. Ar 3-0 pirmą kėlinį buvo, kažkas panašaus, žinot, tai buvo kaip ir įdomi taisyklė, žinot, kad rimtai duokit kamulį, padarysim, nes jau 3 dienas vis ilgiai buvom. Tai čia kaip ir, žinot, sugalvojo tokį dalyką, nu mes, nu kaip čia dabar be kamulio, mes nepasiruošę dar kažką, ten šlifuojam tai, ką mums neįdomu, žinot, kaip būna ten visi standartus dar kažką, čia davė kamulį, bum, sako, iš karto. O... Pirmą kartą, kai tai buvo prieš pat rungtynės, nebuvo baimės, kad blemo čia gal nejausiu, kad nu, tai paėmė tai, toks, jau atominiai apšilinėjant, kad jau toks... Tai mes galvojam, jau pamiršom tą pasmę, da kažką, nepamiršit, čia yra pas tave, tu turi pasiruošęs normaliai, o kamalį neužmiršit tą pasmę, ką turi, tą turi jau, žinot, tai sakau, praėjo gal 2 minutės, tu jau tą kamalį jauti, viskas, nu. Tai sakau, kai jau davė tikrą žaidimą, jau, žinot, tikrus plotus, tikrą futbolą, tai jau tenai buvo jau visi jau akis dega. Šiaip trenerio čia būna metodika, galėjau panašiai, kad ten žaidimo sezono, jeigu į futbolo nedaug lieka ir po to visi bando mėgautis. Nu, kaip gaunas, tai kaip gaunas. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tai iš esmės jūsų sprendimas į futbolą perėti buvo sėkmingas, pasiteisinęs ir labai jau anksti jau pasirodė tie pirmi pumpurai, sakykime, ne, 17-18 metų, jau buvo Goliadoras ir turbūt irgi toks įdomus momentas, kad faksas atėjo, ar ne, iš vieno klubo. Tikrai ne 17-18, nes aš buvau, kai sakoma, nereikalingas tam pačiam ekranui, dar kažką nebuvo reikalingas, nieks manęs nematė. Tas pats, mano, kai sakant, tas gal šuolis, ar tas buvo tik tai atvažiavus jau studijuoti į Kauną. Pirmas gal pusę metų, atsimenu, aš net nežaidžiau už akademijos komandą.
antrą pusmetį, sako, pabandom, nu, įleisim, pažiūrėsim, kaip kas ką, tai per tą pusę metų ta būrėl stiliausias pirmos lygos lygti žaidėjas. Per pusę metų užteko. Ir po to jau viskas, paskui jau prasidėjo jau Inkaras. Inkaras, nu, to pasimė paskambino prezidentas, sako, gal nori pabandyti pas mus. Nu, tokia istorija buvo. Ir ta istorija, sakau, labai greitai rutuliavosi, labai, na, viskas buvo į kalną, labai, labai, nu, greitai, nes pirmas varžybos buvo su Žalgiriu, pamenu, EBSV tais laikais. Išleido 20 minučių, sako, nu, Beniušė, sako, nu, pabandyk, sako, nu, ką ten, palakstysi, žinai, nu, aš jau ten nežinau, kaip ką, aš ten vėliau subrendu, biškį sustambėjau, ten Slavaičio ten, ten biškį, ten davė ten, tu, žinot, ten tų pratimų, sakiausi, tai pirmas varžybos, pats įmenu, 20 minučių ir įvartį mušiu. O kas tuo metu buvo Inkaro prezidentas Atenis, niekada nesai? Ne, Klimas. Ai, Kastytis Klimas buvo, pirmas varžybos, pirmas įvartis, antros varžybos, sako, nu, išleisim kėlinį. Su Gargždų banga žaidžiam. Išleisim kėlinį, antrą kėlinį išleido, 46 įmušiu 90, 2-0 laimėjom. Tačias varžybas išleido visas varžybas. Tai su Dainava, tik ir pamenu, tai tris įvačius įmušiu. Sako, nu, va, reikia, dabar leis normaliai. Tai ir prasidėjo, jeigu sakot, jūs minėjote, ten tie visi jau prasidėjo pasiūlymai, žinot. Nu, galvoju, kas čia toks išdygo iš niekur, da kažką, nu, nieks nei žinojo, nei matė. Tai pasakė, ekranas liupšys skambina, tu kur turičko, grįžk namo, mes tais pasilgom draugelį, mano draugelį. Sakau, nu, tai kad jau aš čia kažkur, jau, žinot, jau įsipareigojau ir gavau, atsimenu, pasiūlymų daug labai tada atsimenu, tas faksas ten nerimdavo ir gavau pakeitimą iš Milano, sakant jau. Bet kažkaip pasitarėm su prezidentu. Nu, ką iš Milano, Milano? Milano, Milano. AC Milanas. Ir sakau, dar aš kažkodai turiu įsisaugojęs ten tą faksą, vaikam parodyti. Tai kažkaip ir įsigandom ir, žinot, ir paskui vis tiek pasitarėm. Turėjom, geresnės tai, komandos laukite, ne? Negeresnės. Tuo metu, žinot, Ševčenko tenai piešė, kai sakoma, žinot, ir galvoju, nu, ar aš tenai nuvažiavęs kažką nuveiksiu, ypač jaunas dar, žinot. Dar, čia rimtai Richardai, kažkaip aš negirdėjau tos istorijos. Čia istorija, tai daug kas žino, daug kas girdėjo, čia yra nu, faktas. Kodėl tu nevažiavai? Sakau, buvo Ševčenko. Galvoju, nenukonkuruoju Ševčenkas? Ne, galvoju, nu, sėdėsiu ant suolo, ta pasmė, šeštoj komandai, galvoju, ar man to reikia, nu, galvoju, nu, žinot, jau ir rinkinį atsimenu, jau pradėjo kviesti. Ir mes gavom kažkaip, tai ten daug pasiūlymų tokių, žinot, iš Rusijos, gal pelningesnių prezidentui, gal taip galim pasakyti, žinot, nu, nes čia buvo toksai kaip ir su tokiu, kaip pasakyti, mes paimsim ten Beniušį, kai sakoma, ir užauginsim. Tas gal netenkino mano, sakant, valdžios. Gal norėjau žmonių uždėti pinigų, gal taip galim pasakyti. Taip, kad sakau, rinkomės kitas alternatyvos. O dabar žiūrint, vat, iš dabartinio Richardo akių klaidą padarėt, kad likot? Ar būtume dabar, pavyzdžiui, su dabartiniu protu, su dabartiniu patirtim? Aš tuo metu, jeigu rimtai, nesuvokiau, kas vyksta, nes buvo gal per daug greita viskas, gal tie visi tie pirmi pinigai, pirmi įvarčiai, pirmas kažkoks toks pripažinimas, kažkoks toks pirmas, žinot, va, toks, va, žinot, visi nori, visi, aš galvoju, viską dar spėsiu, taip toliau. Nežinau, kaip būtų pasisukę ten tie visi mūsų, nu, sakant, išvažiavimai, jeigu būtų, į kas būtų, tai sunku pasakyti. Bet manau, kad kažkoks kaip sprendimas kaip ir geras. Sakau, yra gal tokių gal labiau tokių skausmingesnių dalykų, kurias na, aš nepasilikau arba nenuvažiavau. Kaip pavyzdžiui, Šachtiorą Donecką nuvažiavau, irgi man 20 gal vieni buvo, irgi prezidentas manęs neišleido, nors labai manęs norėjo tenais. Tenai jam gal ten pilko kapeiko kažkokių, nežinau, esmė, kad aš pats labai jau norėjau, nes ko pamačiau ir bazę, pamačiau tą lygį, pamačiau, kad galiu žaisti, pamačiau, kad rimtai ten manęs nori ir matau, kad ten ta pasmė ne tas, kas sakant, ne dievai tenai žaidžia. Tai vat, ir, čia po pirmų metų Inkare, teisingai čia viskas vyksta? Labai sunku man dabar atgaminti viską, nes daug peržiūrų buvo, daug važiavimų. Pirmai pradžiai važiavom, kažkaip tai mama, pirmas aplamai išvažiavimas buvo į Kaliningrado Baltiką. Ten keli mėnesiai praėjo, ten nemokėjo kažkaip. Nes šiaip aš netgi vienas rungtynės, kad esi sužaidęs už Kaliningrado Baltiką. Jo, sakau, ten buvo, paskui pas mane naktį paėmė ir parvežė namo mane. Po pirmoje, ne? Jo, nes nemokėjo pinigų visai, nei tenai, ką mes sutarė buvom, ten kiek pamenu, tenai apgautas, nu, ne aš gal, prezidentas mano buvo gal apgautas. Kas galėjo pagalvoti, ruskiai dabar čia tokios. Jo, šiaip sakau, kažkaip tai pamenu, ten naktį išvažiavom, nes nevykdytas sąlygos buvo, kažkaip ten dingom. Ir sakau, tas eiliškumas, kur kada važiavau, tas visas peržiūros, da kažką aš sunku net atgaminti, sakau, bet vat, tokie va, skauduliai vat, likė, tai sakau, kad vat, Šachtiorį nepasilikau. Paskui pas Karbalį važiavau tiesiai, atsimenu, iš Donecko į Bronbių. Ten irgi, atsimenu, žaidėm varžybos su Bochumu. Vokietijos stovykla buvo.
2-0 tik laimėjom, ir aš abudu įvočiu, tik įmušiu, viskas, sako, Vyčka, tu čia jau pas mus. Tau tenai imkvą duosim ir būtų tau duosim gerų, nes tu neturi, sako. Ir kėdus ir tapkės gausi, ta pasme, viskas, ta pasme, žinot, tai kažkaip tokie, vat, žinot, skauduliai vat, išlikė, vat, nu, ir nepasilikau. Taip, kad, sakau. Aš tai sakyčiau, dar pridėčiau, kad vat, tais laikais tikrai daug turbūt futbolininkų mūsų kartos gali daug papasakoti, kur buvo ar ką darė ir kur nesutarė dėl pinigų. Ir abidniausiai, kad, nu, aš negaliu padaryti nieko, ir rimtai. Nu, tu pats savo žodžio kažko tokio, žinot, smarkaus ar svaraus nelabai turi, nes už tave sprendžia, sakant, pinigai kažkokie, ten tavo, ten tas transferis, taip toliau. Sakau, dar buvo, atsimenu, irgi dėl Kiniją nuvažiavau, ir ten mada buvo, atsimenu, ten kas ten Pukelevičiai važiavo, Karčiamarskas ten važiavo, jo, ten rimtai nuvažiavau. Ir pasiūlė kalną pinigų. Tuo metu kalnas pinigų, kur man buvo kažkas tokio, nu, žinot, sakau, Ryčka, va, žaidžiam, žinot. Nu, ta pasme, nu, tavęs reikia, žinot. Gerai, sakau, reikia, tai reikia. Nu, tai tas agentas mano, kuris mane atvežė į Kiniją, paskambino agentui, kuris Rusijai mane išsiuntė, nes tą agentą pažįsta, kaina visai kita pasidarė, jau, žinot, nuo Rusijos, ir tas Rusijos agentas paskambino ten Lietuvos agentui, nu, tas, kuris man išvežė iš Lietuvos. Ir gavosi 1, 2, 3, žiūri, kad mano kaina ten, kaip pavyzdys, ten iš ten 100 tūkstančių pasidarė, ten 500 000. Nu, tai žinot, visiems reikia, kad liktų, o aš ką, reikia važiuok namo. Nu, ir viskas. O peržiūrėjau, Kinijai tada, tai vis tiek reikėjo, ne, ten visas tas. Aš va, su Galkevičium klausiau ir dar klausiau su Algiu Jankauskus, irgi buvo peržiūrėjai kažkada. Jo, tai sako, ten agentai susėdė, visi šone būdavo ir vos ne agentai palaiko kiekvieną savo žaidėją. Jo. Ir sakydavo, kad reikia tiesiog, jeigu tu esi legionieris, tarkim, garsiai riek, kad visi galvotų, kad tu čia diriguoji visam žaidimui. Kaip jūsų va, tas vykdavo? Agentas pas mane buvo vienas, kiek pamenu, ir ką jis ten reikia, nereikia, nežinau. Ten, kaip sakot, kaip pat Algio tenai to taip nebuvo gal, nes varžybos buvo draugiškos, atsimenu labai sunki, man buvo adaptacija, buvo labai sunku viską. Varžybos buvo, kiek pamenu, agentai jo tenai, paskui eina, ten jie kapojasi, ten ta pasmenės, ten tu suvažiavusi, ten daug, žinot, yra ten, ir, nes vis tiek veža vagonais. To futbolo toj Kinių nebuvo kažkokio tokio, žinot, lygio kaip po to, kai dabar, žinot, kai mes matom, kad kas ten Kinių ten daras, kas ten kokie pinigai, kokias žvaigės ten suvažiuoja. Tuo metu dar taip nebuvo, nes tada ten tik tai kylo, jiem užtenka vat, parbėgti kuperį, kai sakoma, ir tu, jeigu parbėgi, reiškia, tu geras futbolistas. O tai, kad kamulį nepataikai, tai jie ta pasmė, nesvarbu, bet tu buvo geras. Nu. Ūgis yra, žinot, viskas, nu, smūgis yra, jiem užtenka. Nu. Tai vat. O tarkim, vat dar tada, jeigu kalbant apie tą karjerą, tai vat, buvo tas pasiūlymas ankstyvam amžiui iš Milano. Dar karjeros metu buvo kažkas tokio, kur vat, galvot, blemba, vat, tas klubas irgi manim domės, bet ten kažkaip tais. Tokio ryškaus kaip ir nebuvo, nes sakau, taip įdomint, kad ta karjera paskui sukiojosi pas mane, kažkaip ir traumą atsimenu gavau, inkaras subirėjo, kiek pamenu. Į Atlantą reikėjo važiuoti, nes nu, nebėra kur treniruotis, nebėra su ko treniruotis taip toliau kažkaip tai. Ir kažkokių ten tokių stebuklingų pasiūlymų ten super, nu, tai nebuvo tokių, kaip žinot, kaip Milanas, nes sakau, tai kažkaip banguoti ten ta karjera tokia buvo, tai atsakau, po to Atlantas, atsakau, iš Atlanto paskui grįžau vėl, ne, grįžau jau tada į FBK. Tai sakau, ir jau FBK tuo metu, ta pasme, nu, buvo tikslas, kai sakant, žais, nes viskas sąlygos buvo geros, ta pasme, viskas ten būdavo čikiai, o, sakau, tų pasiūlymų super tokių daugiau nepamenu, bent jau nežinau. Vat apie BK kalbant ir apie Romanovą, nu, mes negalim šito aplenkti. Nu, negalim. Tai pavyzdžiui, vat, kai Mikoliūnas kvietėsi į FBK, tai jis ten buvo padovanojęs jam ir dabartiniai jo žmonai kelionė į Turkiją, mašina, ten žodžiu viską. Viską žinom. Ką jum padovanojo, ką jum prižadėjo? Man nieko nepažadėjo, man davė tais laikais lietuviškai tariant padjomą, tą pinigų sumą kažkokią, kurią man užteko, ta prasme, patenkino mane ir patenkino mano prezidento norą pagaliau, žinot, paleis mane. Taip, man to užteko. Ir tą pinigų sumą, sakau, nu, buvo lygiai būtų, tai man, tai, žinot, tuo metu buvo pilnumo per akis. Turkoj, FB kitame amžiai buvo visiškai dominuojant jėga, ta prasme, viską griovė ir nugalėjo visus. Kas ir ten aplamaisės tavas buvo toksai, sakyčiau, visai neblogas ir tai įspūdingo. Kas, pavyzdžiui, ryškiausia pėtsaką pačiam paliko iš tos, vat, tiek legionierių, tiek vietinių žaidėjų, kas vat, jūs dabar atsimino, kad va, jeigu nebūtų to ar to, tai mes nebūtume nieko ten padarę?
kad išskirti, kas sakant, kuris buvo kertinis ten FBK žaidėjas, tokių nėra, nes jie visi buvo, ta pasme, Lietuvos lygyje, jie visi buvo rimtai žvaigždės. Vėlesniam laike, kaip jūs įsivaizduojate ir kaip jūs žinote, tai Ledezma, kuris buvo kitokio. Kitokio stiliaus, kitokio būdo, kitokio, ta pasme, žinot, nu, ne Lietuvos lygio žaidėjas. Rimtai jis buvo vertas kiekvieno, tada pasme, jo liaupsinimo ir taip toliau. Tai sakau, ta tokia pradžia ten jo sunki buvo, bet paskui, kaip jūs matot, nu, jis tai daug nuveikė, Lietuvoje da tokio, nežinau, ar matysim, žinot, tai vat, Ledezma įsiskyrė. O iš Lietuvos futbolininkų, tai visi mes buvom, ta pasme, to pačio, žinot, rimtai, nu, gero rinktinės lygio. Kiek pamenu, net 9 gal mūsų netimdavo iš vienos komandos, įsivaizduokit. 9 į nacionalinę rinktinę būdavo. Ar B, ar A, nesvarbu, kad mes būdavo, išvažiuodavom ten visi ten, nu, nuo vartininkų iki ten, tu visų sakau, nu, visi mes būdavom tokie, vat. Tai vat. Laurūnai, tau neteko žaisti prieš FBK'us? Taip, teko. Suriš. Tai va, kokį tavo, tarkim, įspūdį paliko tuometinį FBK? Ne, kaip Richardas sakė, kad kiekvienoje, kur pozicija ten, kaip čia pavadinti, žmogus autoritetas futbole. Taip, kad aš manau, ten nuo vartininko iki polėjo, todėl, na, aišku, Ledezma buvo žymiausias tuo metu, nebuvo ten tiek tų, neturėdavom tų legionierių tokių gerų, bet pats principas, nu, ten bet kurią pavardę paėmus, va, teisingai labai išsireiškia, kad ten, nu, nėra ką išskirti tenais, netgi ir suolas. Jeigu kažkur spraga yra, tai tą spragą užpildom iš to žaidėjų, kuris geriausias yra kito komandai. Teisingai. Kažkaip tai, nu, nes galimybės nu, leido, tuo metu gal atsimenu, tik tai, va, ekranas gal va, spardėsi labai smarkiai, nes, kiek žinau, tenai, nežinau, nepaslaptis, tą patį Savino norėjom pasimti, nes jisai tenai buvo. Į tą patį tino Česnauskį ir Mikaliūną pasiėmė ir va, jo, visiems ten siūlė ten tos pinigus, kuriuos, žinai. Mikaliūną dėl to pasiėmė, nes iš ekrano visi buvo nuo 18 metų iki 23 kontraktai 5 metų, dėl to nieko negalėjo, Mikaliūnas tada jis buvo iš tos atvažiavęs ir mažesnis buvo turbūt, nebuvo 5 metų kontraktą pasirašęs. Yeah. Tai. Dėl to vienintelis, ko negalėjo paimti FBK, tai iš 5 metų kontraktų nu, perpirkti, tai, o visus kitus dar. Tai sakau, ir jam ten sakau, žinot, tas pats ekranas buvo kartelė pakėlė, nu, pati FBK buvo pakėlius kartelė aukštai, kuri norėtų ją nugalėti, turėti, nu, kaip pasakyti, vat ekranas, sakau, vat tas, kuris mums būdavo, žinot, nu, pats pamenėjai, ten tos mūsų sparingus būdavo, atvažiuoja į autobusai, viską, tas žinomumas, visi žinojo pavardės, visi žinojo mintinai, tą prasme, žinot, jau atvažiuodavom su akmenim tiesiog ten mūsų, nu, žinot, būdavo, jau laukdavo tenai po varžybų, jau tenai stiklai duždavo, rimtai būdavo, ir muštynės būdavo, ir, nu, tai... Dabar to... žaidėjai muštynės ar... Ne, tarp fanų, atvažiuodavo, ten 2000 autobusai iš Panevėžio, atsimenu, tenai Dariaus iš Geno stadioną, tai ten būdavo, nu, išeiti būdavo baisu. Rimtai, dabar to net nepamatysi, nežinau, kada mes pamatysim. Visuomenė pasikeitė, bet šiaip aš pamenu, įrašai yra turbūt ten spūdingiausi, kur Aukštaitijos stadione, lapkričio ten galas, lemiamas rungtynės, pilnas stadionas, ten dvi aktyvios grupuotės ir, nu, toks, vis net užėsys toks pastovus yra. Tai buvo ten tos dvi lemiamos buvo. Vienas Panevėžyje, kur buvo rūkas ir praktiškai nuo vienų vartų kitų vartų nesimatė. Ir sekančios lemiamas buvo Kaune, kai iš ryto prisnygo. Nesimenė čia, aš atsimenu. Kad su ekranu pasnės važybą žaidėm Kaune, pamenu tiksliai. Ant sniego. Ordono kamerį. Ant sniego, jo. Taip, teisingai. Ir metai prieš tai. O metai, tai jo, sakai, kad iš karto tos pučios. Ne, metai prieš tai, kur aš lemiamas turiu vienu metu lemiamas, antrų metų, o trečiais metais, kai ekranas laimėjo, buvo. Nu, prieš kelis turus, bet ten du turus ir kiek ten buvo taškai, bet tuos apitiliam ekranas pralošė, Panevėžį pralošė, rūkė 2-0, Velička, man atrodo, du įmušė. Ne, Velička ir Velička atsimenu su galva gerą vieną įmušę antram kelnį ir Gedudas palimane. Aha, ir po to sekančiais metais Kaune, kai ryte prisnygo ant sniego žaidėm ir... 4-0 mes laimėjom. 4-0. Aš dar du įvačius įmušiu, pamenu. Su Donu Kamuliu. Poledėsmas perdavimo. O po to sekančiais metais, kai pirmą kartą ekranas laimėjo, jau nebebuvo prieš du turus, man atrodo. Jau buvo trijos, jo. Dar aš apie čempionų lygą pasižymėjęs, kad žaidėt prieš Liverpoolį. Tada aš atsimenu, dar pipliukas buvau ir kažką aš atsimenu, vat ką atsimenu, kad tada įmušė Balevičius. Jo, vieną įvartį ir aš galvoju, wow, prieš, o pats dar nelabai dar gaudausi, bet žinau, kad Liverpoolis yra kažkas. Jūs tada buvo tas pirmas ir antras rungtynės ant suolo. Jo. Bet aplamai, akivaizdu, kad tai buvo didžiulis kažkoks įvykis tiek Lietuvoje, tiek klubui. Kokie ten įtampa atmosfera tvyrojo, ar buvo kažkoks Romanovo įsikišimas?
Jo, kiek pamenu, pats Romanovas norėjo į aikštę žengti tas varžybas. Tai ne pirmas kartas jums. Jo, ne pirmą kartą, sako, nu, rimtai galiu, rimtai, nu, ir, ir jo toksai vat, įdomus įsitikinimas, kad mes laimėsime, jisai, nežinau, nemažą sumą pinigų pastatęs buvo, kad mes laimėsime ir Oho. Net išvykoje. Atėjus prieš varžybas, vyrai, šiandien viskas ten to žvaigždės mūsų pusėj, laimėsim. Mes galvojam, kad tu čia šneki, keturis namuose gavę, mes džiaugsimės, kad apasime, žinot, pirmą kėlį, dešimt negausim, žinot, nu, kur ten tas stadionas, ten visi ten skanduoja, visi, o je, tas ten dar mūsų vartininkas, Kurskis, pamenu, ten buvo blogai jam, ten suskandavo skrandis, kai sakoma, ten vėmė kažkas, nu, jo irgi neleidom, antrą vartininką leidom, atsimenu, kelionas, kas ten buvo, ir galvojam, nu, kad tik atsilaikyti. Palyginus garbingai sužaidėm, 2-0 išvykoj. Džiaugiamės labai, Romanas jam keista, kodėl mes šiandien laimėjom. Mes iki vartų ten, atsimenu, porą kartą ten dasibrovėm, ten papečkis prasmungiavo vieną iš toli kažkut, na, ten dausas. Mes sakau, taip, tas labai toks įdomus įstikinimas jo buvo, laimėsim. Nu, tai pažadėjo ten mums premijas, tenai, nu, sakom, kiek jūs norit ten tų premijų. Jisai pradžiai sako, tenai, duosim pusę milijoną ten tų litų. Sakom, duok ir milijoną, sakau. Sakom, duok ir milijoną, sakau, žinot, aš tai, jau po pirmo, jeigu jums tai po pirmo to įvarčio, Balevičiaus, tai visi skaičiam, man suolas, sėdėm galvojim, tą pirksiu, tas išeina jau, o čia faina, čia padalinsim, čia tas anas, no, keturis punktus. Tai vat. Po FBK'u išvykot į Harcus automatiškai dėl sąsajų. Pirmas draugiškos rungtynės. Klubas Barcelona. Ir pats žaidėt, pala, visą grajų žaidėt, ne? Ne, aš antrą visą kėlinį. Antrą kėlinį. Mhm. Tai vat norėtųsi iš arčiau išgirsti iš jūsų tą Barcelona su Thierry Henry, su visų žvaigždynų, koks tas buvo įspūdis? Jei rimtai atvažiavau dieną ar dvi dienos iki varžybų į tuo pasmį į Edinburgą ir žinojau, kad bus varžybos. Mes čia po čempionų lygos likti, kiek pamenu, išvažiavom ir ten gal tas pilnumonė atsistatymas toks gal dar buvo tokia baimė, toks nežinia ir viskas daug, visko naujo ir žiūrovų pilna, ta pasmėkite, 60 tūkstančių žiūrovų susirinko ir galvoju, ką aš čia veikiu, savo, kas čia dabar bus, žiūriu, Ronaldinė ten laksta aplinkui, žinai, visi bairiai. Ir ką, eiksa, kad reikia žaisti antrą kėlinę, na gerai. Ten atsimenu, gal dar kažką galėjau dar nuveikti, atsimenu, dar po kampinę, dar kažkai pramušiau su galą, palipat štangą. Bet kas man įsiminė labai, tai Henry bandžiau pagauti. Tai kažkaip atrodo, nu, viens lygių su lygiu su juo, ta pasme, stovi. Jis padėjo 2 žingsnius ir lygiai 2 metrai nuo manęs jis buvo jau toliau. Galvoju, jau, gal sakau, ne man sakau gal. Tai ta pasme, jis, nu, šiaip fenomenalus, ta pasme, žinot, tam toj pačioj Barcelonai, jis nebuvo ten ir dievas, ir jis, nu, įsiskiriantis. Taip, kad sakau, man tas va, toks momentas, jis galvoju, sakau, nu, kaip aš čia dabar, ką aš čia veiksiu. Bet šiaip sakau, nu, tos įspūdės gal tik paskui suvyriškini viską, supranti, ką tu čia veikiai, ką tu čia ta pasme, žinot, ką tu padarėjai, ta pasme, žinot, nes vis tiek ten mūsų, kiek ten žaidė, gal 4-5 ten tie lietuviai, pirmas kėlinį ten 2 gal išleido, ten antrą ten, palaukit, kas ten buvo, Žaliuką žaidė, kiek pamenu, kaip Šanavičių žaidė, ten Velička, aš, esmė, kad ten mūsų daug nebuvo, bet sakau, tik po to suprantam, kad, ta pasme, žaidėm su kažkui supergrandu. O jiem tai buvo treniruoti, paprasčiausiai eilinė tokia paprasta, žinot, treniruočių pobūdžio, ta pasme. Treniruotės su žiūrovais. Treniruotės su žiūrovais, tokia komercinė, jie ten, ta pasme, jie tenai, nu, ten praleidė įvartį, ten verkė, arba įmušė, ne, tai ten džiaugiasi, tai žinot, tai buvo toks turas ir viskas. A kas ten, Pujolį žaidė, Abidalis, kas gynybė? Abidalis buvo, Pujolio nebuvo, liktai nepamenu, Abidalis buvo tiksliai, aš dar atsimenu, su Tiago Mota pasikeičiau Maikę, sakau, gal galim pasikeisti. Tenai, sako, naisim, ten paduosim. Nepatenkintas? Ten, ne, ten jie ten tą pasmetiną Ronaldinho atidavė, jau, žinot, jau mūsų, kad ten stromavo, ten jį biškį, tai jam atidavė. Tai mes galvojam, nu, kas liks, tas liks. Nu, na, jam atsimenu, tą į rubinėlę, prie rubinėlę stojom, į lėvės, ar žinot, kam čia dabar. Pabaldenam, tai gal duosite, ten, žinot, visi su maikutėm mes ten stojom, žinai. Ai, čia jūs tiesa, paėmė ten iš to, žinai, ko visi sumetė. Ėm ten tą antrą, sakau, tai ėmkit mano, žinai, ne, reik pasilik savo. Pažiūrėjau ten, žiūriu. Tiago Mota. Asik. Tai
Šiek tiek apie Hartsus dar norėjau pakalbėti. Buvo, kiek žinau, tai Hartsuose lietuvių nelabai mėgo škotai. Ir ten buvo tokia trintis tarp škotų, ten, vietinių ir lietuvių. Ten gerai sakot, nu, kaip sakant, vis tiek, jeigu čia tą pačią Lietuvą atvešiu, ten 10 gruzinų, žinot. Kaip tu juo žiūrėsi? Nesvarbu vis tiek, tu tenai turi po tą saulės išsikovoti ir turi būti visą galvą aukštesnis, kad įrodyti, kad ta prasme tai pripažintų. Ten jau reikia būti, jau, žinot, jau aukščiau jų. Nes ten tie vietiniai irgi yra vis tiek, kaip būtų aukšto lygio. O kai tu atvežo, ta prasme, žinot, visą ten tą vagoną, tai, žinot, nu, kaip reaguotumėt? Nu, tai gal taip panašiai ir buvo. Mes nebuvom kažkai engiami tenai ir da kažką vis tiek, tai mes buvom gal tie, kurie geriausiai, kai sakant, surinkti iš tos Lietuvos. Kažką dar nu, sugebom, kai sakoma, taip kad bet sakau, bet vis tiek mes turėjom būti aukščiau jų. Tai va. Ir Marius Žaliukas, jisai buvo vienas iš tų, kuris laiką saugodavo, prižiūrėdavo lietuvius, tai kokį įspūdį jum paliko šios atminties? Šiaip džiaugiuosi, kad mes vat, Mariuką, sam žinatelsi, nu, turėjom ten tuo metu, kai sakoma, nes vis tiek jisai jau ten buvo kaip ir vos nesenbuvis. Ir jis mokėdavo rasti, surišti, gal taip galim pasakyti, tą kolektyvą. Ten būdavo vis tiek tokių gal ir vakarienių bendrų, da kažko, vis tiek mes vis tiek nesam kažkokie ten nedraugiški, kažkokie ten piktybiniai. Ir visą laiką tokia bendra tokį rasdom, ta tokia, žinot, kalba. O sakau, Marius buvo tasai, kuris rimtai ten buvo vertas būti, savo vietą atradęs, kai sakoma, ir ten buvo jo šalis, jo stilius ir jo lyga. Jo, aš šiek tiek peršoksiu dabar kitą etapą į Marijampolę, į Sūduvą. Murauskas buvo pasakęs, čia 2.9, man atrodo, 8.2.9, kad dėl didžiulio kiekio drausmės pažeidimo prieš kiekvieną treniruotę liepdavo žaidėjom alkotesterio pūstas. Būdo momentas, jo. Pučiaus, bet labai gal... Daug nepriputė, ne? Ne, pusė man tai dėl nereikėjo. Gal buvo atitinkami gal žmonės, kai sakoma, atitinkami ten gal, nežinau, pavadžių neminėsiu, kuriems kasdien reikėdavo. Žinot, o man visą laiką, aš tik važiuodavau su mašina, man net, žinot, ir ta prasme, žinot, mano būdą, tai aš ten, ta prasme, tai tokių dalykų nepiknaudžiauju ir nesu, kas sakant, kažkam to net kabliuko, žinot, net... O kas tam metu treneris buvo? Atik Nelipšys. Ar Vencevičius, palaukit pradžiai. Ne, pradžiai gal buvo Vencevičius, kaip pamenu. Tai ir buvo pažeidimo, jo, buvo tokių pažeidimų, kur tai negalima tam atlygmenį, ta prasme, žinot, tai pažeisti būdavo tokių, jo, aš pamenu. Sakau, bet gal ir geras dalykas, čia nieko blogo nėra, bet tai tu vis tiek tavo pinigus moka, nu, tai normalu, kad tu privalai būti, ta prasme, atitinkamam ir svorį. Būdavo ir baudos, būdavo ir vėlaime būdavo baudos. Nes aš tai už tokius dalykus, sakau, nes taip negalima, nu, tau pinigus moka, tu vis tiek privalai būti to sakant, kondicijoje ir to pasme, žinot, nu, tai vat. Bet pasiduosi tą pasakėt, kad nusivylėt futbolu. Jo, buvo toks momentas, kai buvo keliamos nemažos ambicijos su ledėzma kartu prieš akį, kai sakoma, gal tų pinigų kiekis buvo tuo metu didesnis išleistas Murausko, čempioniškas, kai sakoma, ir tos ambicijos nu, mes neįvykdėm. Ir mūsų, nežinau, gal 7-8, sako, ačiū, viso gero. Taip paprastai, žinot, buvo labai ir per vieną dieną viskas buvo pasakyta. Nu, visiem ledėzmam, visiem lūkščiam, ten atsimenu, pamenu, ten ir radžius, ir visiem, sako, nu, ačiū. Mes eisim kitą vagą, taip toliau, jūs nevykdėt, mes ar ant 13 likom, nu, tada, nu, niekaip negalėjom, ar ekranas tada žalgiris, ekranas likti, gal tada pirmas, jo, tai sakau, tai, nežinau, ką daryti, kai iškelia tokia lengva, nu, tau jau ir metai kažkokie, ta prasme, jau susiverčia, žinot, ir tu ten tokia, žinot, paklausos nelabai ten turi, jo, buvo toks momentas. Ir va tada atsirado realiai, kaip ir sakėt, kad... Kaip ir neviltis savotiška, bet atsirado kruoja. Jo, kai sakoma, ta neviltis buvo visą žiemą ir kažkokių tokių pasiūlymų kažkokių tokių, ir ar iš lygos, ar kažkur. Nu, nėra. Sako, paskambina man Dambrauskas lietai. Sako, eička, pabandom kruoja kažką nuveikti. Yra remėjai, yra bandysim kažką tokio, žinot, įdomesnio. Tai sako, va, būrėm kažkokią įdomią kapelą. Kodėlgi ne, pasiūlymų nėra, nu važiuojam.
Ten bus sėkmingas etapas. Ir jautėtės roko žvaigždės? Pirmie metai, kiek pamenu, mes ten nieko nespėjom nuveikti, o antrais metais pasiruošimas pirmą dieną įžengė. Kazakas, rimtas berniokas. Galvoju, kad dabar kas čia bus? Tai ten tas mums kapetėlės ten išstatė, da kažką atsimenu, žinot, šakinėjom, galvojom, kas čia bus, ką iš mūsų čia sulipdys, ką iš čia nori, pas mus jokių žvaigždžių, jokių nieko nėra. Taip, kad sakau, tas va, pirmas toks man įspūdis buvo susitikimas su Čibūrinu. Ir paskui, nežinau, tas mūsų tas sąlygas, jeigu žinote, tada kažką nebuvo tokios čempioniškos. Algos nebuvo rimtai, toli gražu, ta pasme, ne pirmos ar antros vietos, ta pasme, mes buvom laukiam aštuntukė. Pagal visus ten tos jau, žinot, svarmenis, kas ten jau dėliojasi, ten tos visus Atlantai, ten tie strakai visi, ten tie jau net, ekranai, žalgiriai visi buvo aukščiau mūsų ir taip toliau. Sako, nu, į treniruočių sąlygų nebūdavo pas mus. Geltonas autobusiukas, šalta, važiuojam į treniruotis į Panevėžį, žiema, šalta, sakau, nu, būdavo, žinot, vien, kad nuvažiuojam tą pasmeritę, vakare vėl važiuojam, žinot, šlapi visi, žinot, va tokias sąlygos turėjom. Nebuvo nei stovyklų kažkui ten turkių, nebuvo nieko. Bet nu ką, mums užtikrino stabilų atlyginimą, užtikrino nu, tą pasmę gerą, tą pasmę bonusavimo sistemą ir, kaip be būtų, super, super tenerį. Pakroji, kiek žinau, pasikėt rekordą, 800 lygį Candy Crush'o. Tai ne rekordas. Ant tiek nebuvo ką veikti tenais. Patikėkit, ten ir teniso meistras pasidaryt gali, ir Candy Crush'o to pasmė, žinot, tenai kotinti tik neprivykėm, tenai ojėtus būdavo, sakau, visi jau pakampėti, jau išniukštinėti tą pasmę, dvi kavinės jau, žinot, tenai buvo pas mus, tenai, žinot, jau mus jau žinodavo, jau, ką veikti kaimukė, žinot. Nu, bet tai ką, kolektyvas geras, kai tau viskas einasi, nu, tu kaifuoji nuo to proceso, nu, kai sakoma, atrodo viskas, nu, ką tam kaiminti, važiuok tą namo, žinai, važinėkis, ne, tenai, nu, kaip pasis tiek, ta tokia aura, tokia, žinai, lengva buvo ir, sakau, su čia būriniu prieš aki, nu, malonu dirbti ir malonu kaifuoti nuo futbolo, nes tu žinodavai aikštį milimetras į milimetrą, į sekundę, kur tu turi būti, ką tu turi daryti, kai dabar, pavyzdžiui, nu, tenerei, žinot, reikalauji. Žaidžiam gerai, žaidžiam ten tą pasmę. O ką gerai? Tai, žinai, nenori paminėti pavyzdžių. Nu, kažkaip gerai kažką darom. O ten tu žinai, ką daryti. Ten nereikia. Ten čia būrnės stovi ir viskas. Jisai pareguliavo, kad sakot, bišį kažką tenai. Mes jau mintinai žinom, kad reikia būti ten, kur reikia būti. Taip, kad sakau, nu, kaifavom ir netikėjom, jau rimtai, mes keikėm prieš sezoną. Ką tu ten iš mūsų reikalauji? Po 2 valandas pas mus būdavo... Standartus. Klasika. Ugh, velnis, standartai. Pastovi, nu, beniušės ten tą pasmę visur, aš ten figuruoju, žinai. Pirmas, pirmo antras, antro trečias, ketvirto pirmas. Ten jau pasimėti tą pasmę. Nu, paskui įkala tam, atina varžybos ir visi jau, žinot. Ką esi tai standartais? Nu ką, bumt įvartis. Bumt jų gaunasi, žiūrim, antrą, žinai, bumt įvartis jau gaunam. O sakau, didžiausia pagarba ir didžiausia tą pasmę nuopelnas, tai didžiausia, nu, yra Čibūrina. Čia jau, nežinau, kas visi gali patvirtinti, kas su juo dirbo. O tada matęs, kad nu, tiek treneris nužygiuos toj pačioj Lietuvoje, nors šiaip ar užsienį, kad tas va, ta specifika jo, kaip įvardinot, standartai. Jis gal atrado ten tą komandą, gal tą šalį atrado, kur rimtai galima nuveikti su ne super žaidėjais, paprasčiausiai iš jų išreikalauti maksimumą ir to užtenka. Nes jis būdavo, sakau, tai atsikelė, ryčka, reik susitikti. Sustinkam, šiandien žaidžiam su trakais, pavyzdžiui. Sumaščiau. Ką tu sakau? Nu kaip ką? Ketvirtą rytą, sako, žinot, jau sudėliojau, kad tas turi praeiti. Nu, standartas. Rimtai, sako, iš ketvirto pirmą pakeičiam į ketvirto antrą. Ten bišis, sako, ten tu būsi metrų tenai. Sakau, nu, gerai, pabandyti galim. Atėjom, padėliojom, ant lentos viskas sudėliojom. Šiandien tas pirmas kampinis, ar iš kairės pusės, turi praeitas tas. Nepatikėsit, akurat. 4-1 ir laimėjom čia dar ko, atsimenu, su atvažiavom čia naivu. Visi juokiasi, galvoju, kad tas geltonas autobusiukas čia veikia. Nu, 4-1 išsivežėm, nu ir viskas. Nu, o jisai žmogus vat, nemėgojo, mąstė, išmąstė, išanalizavo jų važį, nu, to pasme varžovus, nu, varžovus išanalizavo, kaip jie bėga, ką jie dengia ir viskas, ir praeina. Lažybos, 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 OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. O tarkim, tas čia burnas, kuris buvo tada kruoja ir dabar vis tiek matosi pagal žaidimą, labai pasikeitė? Nepasikeitė visai, kai jisai buvo suduvoj. Matau stilių, matau tą pasmę, žinot, visus ten tuos ir standartus. Tą pasmę, žinot, tai buvo viskas dar artima kruojos laikų. Dabar jau kitaip.
dabar vis tiek, dabar per kitą pizmę jis eina pasiruošimas, gal tas pats pas jį, aš sakau, aš nesigirinu, ta pasme, pilnumoj neįlindęs, bet žaidėjai gal diktuoja sąlygas pagal tai, nu, ką gali jie padaryti. Nes nesakau, tokių kaip aš ar ten kažkoks, nu, sakant, ten aukštesnių kerla, tokių jau kaip ir nebeturi Žalgiris, reikia kažkaip kitaip pristaikyti prie to, žinot, jo būdo stilius. Tai dabar tokio braižo nebėra. Aišku, ten išlikė ten tie visi standartai, aš įsivaizduoju tą pasmet, nes jis nu to netitols, nes tai yra jo ir tas arkliukas. Yeah. Bet, sakau, išpildyti pilnumoj, nu, jau gal sunkiausiu, tai žaidėjas, ką jis turi. Kita klasė, gal kiti, nu, kiti reikalavimai gal dabar, ta pasme, aš nekau, žinot, jau iš valdžios pusės, kad reikia aukščiau kažką nuveikti Europai, nes tie, žinot, tie auto išmetimas ir įvartis, nu, nepraeis. Gal taip, nežinau, bet, nu, dabar biškiu atitolis. Minėt apie kelionę su mikriukais. Aš atsikasiau pasvežą video 2014 metais, kai važiavot pro Ukmergę ir komentaras buvo geras. Pro Ukmergę tai tik rusiška muzika ir groja. Ir ten ir linkėjimus vieni kitiems siuntėt. Ir kavytė tą gėrit statoilinę. Dabar prisiminus buvo dabar juokinga prisimint. Oi, ten ko mes tik nepadarydavom, atsimenu. Nu, rimtai tas autobusiukas, nu, kaip juokimės, bet ir visi tą pasmetoj, vat, auroj gyvenom ir rimtai to video pridarėm, tos muzikos keitėm. Tas, atsimenu, kolonėlę turėjau irgi, ten tokie būdavo, tokie, vat, paleidžiam visą apie visą autobusą ir visi linguojam ir visi prikūrėm, kai sakot, ir, bet tai dažniausiai mums būdavo po varžybų čia viskas, gal ne taip. Nes iki varžybų būdavo griežtai, ir kortom negalima, ir muzikos negalima, ir da kažką, žinote, o po varžybų būdavo, ten sakau, ir po eilinės pergalės, tai ten būdavo jo linkėjimai tam, gimtadienis tam, ten, žinot, sakau, nieko nepamiršdavom visus, apjokdavom visus. Jo, pamenu, smagus laikai, sakau, ten nemikriukas buvo autobusiukas, mokyklinis gal taip, jokingas, parodijas, neparodijas, bet sakau, nu toks savas, kas sakoma, tai vat. Ar nu patekdavo važinėti? Ne, su Geltonu ne, bet dėl miesto aš tada pasakysiu irgi iš savo kad, patirties, kad geriau gyventi mažame mieste ir laiminėti, negu didelime ir pralaiminėti. Tiesa. Čia aš esu irgi gyvenęs kaimuose ir, kaip persivežė. Ir kaip tu laimi, ten tu herojus, tris dienos. Ten nu taip, ta prasme, tu nes nu, ar Vilnių gyveni ir pralaiminėji, ar geriau nu, pakruoji ir tau yeah. Matai, ką visą laiką gerai, nu, sakykime, kaip prisiminė. Yeah. Tai tas... Blogai, kaip mažam ir palaiminėjai, tada blogai. Tada blogai. Minėjot apie tą autobusiuką. Žinau, kad žaisdavot kortum, būdavot ir pats iniciatorius. Ar gerai, aš gal bandysiu užvest. Kas buvo viena iš keiščiausių užduočių, kurią darė pralošęs kortum? Pralošęs kortum. Ta žaidimas, jeigu jums tai nežinau, atėjęs labai senai ir iš rinktinės laikų atėjęs tas žaidimo stilius, kad mes kažką pralošėm, kažką darom. Baisiausia yra, biški gal vėlesnė mano ten karjeros etape, ką aš dariau, tai čia buvo su Šilo laiku, jau po to, o Kruojas laikais būdavo labai standartiškai paprasta, nežinau, tu praloši varžybas, tom kortom, pasiėmė tašės visų. Ir neši tą pasmį rubinėlį. Čia toks paprastas dalykas, būdavo prieš varžybas išidinėję visi į aikštę, tu kulvirį tai padaryt turi. Arba išeinę į aikštę, tau reikia, tau jau visi sveikina, tu atsistojas ranką, tai išlai laikai. Arba tenai prasidėjo varžybos, ten tu turi bėgti ne į polimą, turi į gynimą, turi grįžti. Tokie paprasti ir bet nu, nejokingi kai kam žinot, bet sakau, nu, tokių, o sakau, o baisiausia yra, nežinau, čia prisipažinti, bet žinot, nu, tai daug kas čia žino tą istoriją. Važiavom po Šilo pirmos lygos, ta prasme, to laimėjimo, mus išvežė į Berliną. Nu ir ką, žaidžiam kortam. Sako, kas pralašė, tas Berlyno centre pasiėmė kolonėlę, pasideda ir išmaldos, nu, ten tą kepurėlę ir šoka. Nu, sakau, 10 žaidėjų žaidžiam, tikimybė pralošti, kurim tai nežinai, bet čia korta eina. Žiūrė, bum, pralašė. Nu tai ką tenai, nu, tai, sakau, toks gėdingas prisiminimas ir sakau, pralaščiau iššokti reikėjo ir sakau, ir dabar prisimenu, kažkas gal ten turi saugojęs tą video. Esu matęs, bet taip nieks ir neįmėtė. Nieks neįmėtė, bet tai buvo, žinot, gal man ir pagelbėjo, kad aplink mane ten tie patys mano visi komanda stovėjo ir juokėsi, žinot. Būt ko nors toliau ten atsistojo, nu būčiau rimtai, na, išgėdos myrės. Nu jo, kad ten netrūko tam video. Jo.
Dar vieną, atsimenu, kad kamuolius reikėdavo jums rankėt. Jo, tai sakyt, tokie paprasti. Sustatydavo vidurykšties kamuolius. Taip, tokie paprasti, sakau, būdavo, treniruotės reikėjo su vasarą, kad 30 laipsnių, kažkai su pirštinim. Paskui lūpas įsidažys. Raudonas lūpas įsidažai, turi treniruotis. Paskui kažkam reikėjo tik su timpom treniruotis. Arba tik su kalgotkėm moteriškom, žinot. Tai va tokių, sukių, nežinau, ką ten dar su kepūrė, atsimenu, reikėjo treniruotis vasarą, su žeminė kepūrė. Nu, įsivaizduokit, su lapuchinė ten ta kepūrė. Nu, kaip, taip, nu, kankinimas. Sakau, daug tokių, nu, dar iš rinktinės laikų ten irgi tenai, nežinau, matėt, nematėt, bet tenai būdavo visokiausiai irgi ten reikėdavo suvalgyti. Ten kokį, žinot, fasabį, pavyzdžiui, šaukštą pilną įsivaryti ten. Sakokiais tenai, oje, tas kulvirščių 50 atsimenu, oje, tas... Šiekia link džekesų truputį. Rimtai, būdavo sadomazavos, ne, ten tokia jokinė. Tai. Vat vienas ryškiausias, ką girdėjau iš, apie jūs, tai apie tą mikriuką ir autostradą. Papasakai, biš priminkit. Kad pralošis turėjo vidurį autostradą, sustojus autobusui, bėgti aplinkti ir skanduot kažką. Jė. Yeah. Tris kartai, atsimenu, buvo 3 ar 5 kartai. Ir tenai, o ką mes ten skanduodavom, nepasakysiu, bet tą irgi priminės gerai. Tai, jo, visi, kas gan sustoja, nu, juokiasi, nu, bet, sakau, visi iš savęs tą pasimokėjom rimtai atsipalduoti ir visi tą dar, nu, tas net ir subūrė, kas sakant, team spiritas ir buvo toksai, vat, paprastas elementarus dalykas, tu nesėdi tą pasimokėjom, ne kompiuterį sulindęs, bet tu, žinot, ir visi tą pasimokėjom, visi toks kumštis, toks rimtai nemažas kumštis, kuris vat, ir atneša vat, tą vat, sėkmę į, žinot, į varžybas. O kada supratot, kad jau kruojas nebeliks? Kad jau pabaiga yra to viso? O, kai prasidėjo, gal tie negražų žaidimai. Kas sakoma, žinot, tas visas istorijas, kai atsivežėm ten tuos, nežinau, kas ten buvo, ispanai, portugalai, ten tie, kur suvažiuoja, ten tie, žinot, juodukai ir tu žaidė aikštį, žinai, kad tu žaidė, nežinai, ką žaidė, ir įmušęs įvartį nieks nesidžiaugė, tai, žinot, ir galvoji, ką tada tu čia jau veiki, kas čia jau darosi. Ir signalai iš visų pusių, ta prasme, žinot, ir čia sakau, žinot, ir sakau, jau mačiau, kad čia jau nepėščia. Kaip mano daug stavkių sudegino tiem? Aš nežinau, jeigu rimtai, bet buvo tokių, kur nu, būdavo gal po varžybų, ten jie pikti, gal kas sakoma, dar kažkas. O, nu, iki tokio lygio? Nu, įsivaizduoju, kas manęs pinigus ten dažiavo. Aš nežinau, žinau, kad sakau, manęs tai nelabai ten, žinot, ir liečia, bet sakau, kai tu žaidi ir iki galo, ta pasme, žinot, nu, nežinai, ar tu čia tikrai turi žaisti, ar ne, nu, tai žinot, tai tas dalykas kažkaip tai nepuošia, nei ten, žinot, nei ten tavo kažkos karjeros, nei ten, ta pasme, to futbolo pačio. Faktas. Tai po to perėti Šilutį ir Šilutį neką geriau buvo. Šilutį jo irgi ten tas etapas, kai ko laimėjom, viskas gerai. O paskui, kai jau ten tos varžybos buvo, ten Latvijai pamenu, įmušu įvartį, žiūrė, ne visi džiaugiasi, niekam čia nieko nereikia, žinot, kažkam kažko tenai, žinot, gal nepraeita, nežinau, kas buvo pastatyta, nežinau, ten tų tikrų faktų, nei aš ten tą pasmę tasai, kuris galiu teisti, arba tas, kuris, žinot, atsakyti ten, kaip ten viskas buvo. Žinau, kad, nu, ta pasmė, sakau, kai kurie nu, sprendimai gal žaidėjų, nu, man buvo nelabai suprantami. O tada Šilutė kur žaidė? Pirmo lygui, kurie žaidė? Ne Šilutė. Apie Šilą? Po to Šilutė. Apie Šilą, taip. Aš pasimėsiu pats, kur čia buvo. Nes Šilutė girdėjau, kad algos būdavo 10 eurų ir kartais ir tos vėlodavo. Šilutė? Ne, mums... Bet mes su Neriku važiuodavom ten, atsimenu, kiekvieną ten savaitę, ten būtų tas formatas toksai fainas savaitę nuvažiuojus, važiuojus, ne, mums duodavo, jūs sakot, kuras duodavo, ta pasme, žinot, mums svarbiausia save realizuotis, nu, sakant, ir o tai ta pinigų suma buvo didesnė, bet, sakau, ten, tik, žinot, nu, tik nestebukas. Dar norėčiau pakalbėti apie rinktinės, grįžtant Lietuva, Groznas, turbūt tokias didžiausia atgarsi sukėlusios rungtynės. Groznas, tai čia Kadyrovcų vadas, žodžiu. Prieš rungtynę sakėt, kad jautėmės kaip kokie prezidentai, net nepatogu buvo. Tai dabar grįžtant į tą laikotarpį, kai jau jūs irgi iškvietė ir sako, Richardai, kartu su Hebra, varom į Grozną. Kas buvo galvojate? Jeigu rimtai tokia biškiai baimė gal buvo, rimtai, bet mums užtikrino, kad mes, ta pasme, saugumo atžiūrgiu busim, ta pasme, žinot, po padidinimu stiklu. Čia kelintais metais buvo? O, nepasakysiu, čia gal kokiais trečiais gal? 2003. Ne, palauk. Atrodo, vėliau biškiai. 13. Aš va, kažkas ja, nu, jau, 13, 14, kažkas panašaus. Tai atvažiavom su dviem autobusės mūsų veža, policija prieki gale. Bet tas toksai vat, įdomus, žinot, tas miesto, tasai, vat, žinot, matau, sienos apšaudytos, ten šunys ten aplinkui, taip toliau, bet atvažiuojame į miesto centrą viešbutis. Nu,
vos ne aukso, žinai, dulkė man apie purkštas. Paskui kiekvienam žaidėjui, jeigu eini į miestą, duodavo ten po vieną apsauginį jau. Iki dantų apsišervavusi, žinai, su automatais, tave lydė, jeigu nori apsipyti kokią suvenyrą. Ten mes nelabai reidavom, nes nu, tai yra kažkokia ten, ką mes žinom, kas gali būti. Nes toks laikas dar nebuvo, tas toks ramus, kas sakant, jau po visko, taip nebuvo. Ir jiem gal to reikėjo, gal kažkokia ten federacija gavo pinigų sumą kažką atitinkamą, ten užtikrinimą, kad mes ten rimtai, ta pasme, žinot, būsim saugus. Ir matėm į varžybas važiuojant, matėm, ta pasme, ten jau ten, tie braniruoti, ten tie viso, ten tie šarvočiai stovi, kiekvieną, ta pasme, jau ten tas su detektoriu ten to jau metalo jau ten įtikrindavo, ta pasme, įleisdavo. Bet sakau, tokiu, toks jausmas labai jau keistas. Stadionas, aišku, ko puikiausias, ten naujas. Tas viešbutis naujas, ten vis tiek ten pinigų ten sukišta, nes kaip kitaip jam tenai pakelti ten tą upą žmonių. Ir, nu tai. Tai vat, toks įdomus jausmas, sakau, toks neįprastas, bet kas sakau, kai nuvažiavam paskui, mes ramus buvom viešbučiuose, visur sako pačioje apsauga, visur mus žino, visi jų pažįsta. Na čia taip benarai paėmus paklaustum ar paimtum statistiką, kiek žmonių buvę Čečenijoje. No. Tai labai mažai. Dar aš dar anksčiau buvau, kaip dar nebuvo va, tų stadionų ir kad tu pasakojai tų centrų. Kaip turistas varėt? Ne, su Dinamo. Varžybos, jo, ten tik jo. Tai dar anksčiau, ta prasme, tai va, dar nebuvo to centro, kur ten po to ir to stadiono, ir buvo tas senas stadionas, senesnis stadionas ir tas, tai atsimenu, kad tas, bet tai yra, ar ta tankietė būdėdavo prie viešbučio ir su automatis aplink būdavo. Bet man aš atsimenu, man kažkaip... aš atsimenu iš Grozno ir atsimenu, kad, nežinau, ar uostas tas pas, ar kelias tas pats, kai važiuoja iš aro uosto, yra ta tos kapinės Beslano tragedijai, kur ketvirtais metais, kur 1000 mokyklų užėmė ir 200 vaikų ir ten 300 bendragybė ir ten tos, įstrigo jo, kad važiuoja ir ten vaikų, tiesiog vaikų atvaizdai, man atrodo, ir ten va tenais, va, tas, ir ant kiekvienas sankryžas tas, jo, stankėtė tuo metu stovėdavo su automatais. Šiaip tokia neramu. Šiaip jums pavojingiau turėjo, nes, bet, nes, nu, tokia Lietuvė atvažiuoja. Čia buvo 7 metai. Jo, bet, nu, porą metų dar po šito, bet šiaip vienarai paėmus, nu, Lietuvė atvažiuoja, tai, nu, Lietuvė ten per daug, gal ten čečienam nekėlė, bet, nu, atvažiuoja rusų komanda, o tiem, nu, čečienam, kurie kovojo prieš Rusiją, tai, nu, šiek tiek jautriau nei Lietuvė, kažkai, tai jums realiai net pavojingiau turėjo būti. Būt, jo, bet savo tuo metu dar nebuvo va, tų centrų ir buvo ten tikra tokia. Na, 2007-2008, tai čia skaitik po antro Čečenijos karo nepradaugiausiai praėjo. Nu, tai va, dėl to ten pasankryžiuose ir stovėdavo. Bet dar namai išlikė ten, sakau, ten tie, kurie, žinot, matau, kad tukšnius keltas galas, žinai, ten apšaudytas kažkoks ten išlikė. Aš kalbėjau su vienu iš žaidėjų, kuris buvo irgi toj pačioj stovykloje, žodžiu, Grozne. Tai sakė, kad ten šiaip žmonės automatas, ten visi su ginklais. Paprasti civiliai. Tai jiem tai yra normalu, jie turi leidimą da kažką, bet sakau, žinot, nu, jie jaučiasi na, saugus patys savyje, kai sakoma, jiem yra jau ten to pasme, jau po visko, kai sakoma. Tai kaip aš suprantu, gal ten tų ar partizanų da kažką ten kalnuos kaip ir išlikę, bet tai nieks jau nedaleidžia ir viskas yra jau sutvarkyta, ta pasme, jau tenai, tai jis jau, kai sakant, jau ten šluota, nušluota viskas. Tas pagrindas visas buvo jau, žinot, jau ramu. Ja. Aš mediją kažkur skačiau, kad ten labai didžiulę premiją davė Čečienai federacijai ir ten, jeigu būtų pergalę liktais, kiekvienas žydėjas arti 80 tūkstančių litų būtų gavęs. Su mūsų... Jo, kažkas tokia. Sakė, ten nesamoningi buvo pinigai. Tai ten aplamai, nu, pamenu, prieš važybos mūsų apdovanojo, šiaip, Kadyrovas. Nu, ten su mikrofonu atsistojo, jis paimti, sako, nu, va, sveikinam ir nu, ta pasme, ten šiaip geram žydėjui kažkiam, ten NG, neatsimenu, laikodis iš 500 000. Mes tuojam, galvojam, nu, kaip taip, nu, jis ten tų pinigų, ten tą pasmenį. Iškas galėjo būti tiesa. Atėjo, sako, va, čia tau už tą, kad tu čia žaidi, kad garsini, kad tu čia mūsų esi, tad mūsų vietinis tą pasmenį, žinot. Sakau, supratau, 500 000 buvom, tai ramiai savo. Jis ten, sako, pinigai įsimėtės, jie ten tą pinigų sumą, tai čia yra jokinga jiems, rimtai. Jūs irgi dar žaidėt Rusijoje po Metalurgų, man atrodo, dar kažkurį laiką. Ten pusmetis buvo, ar kiek tenais, kad kažkiek tais jūs dar sulošėt, kaip ten tas klubas vadinasi? Samaroje buvai, ryčiai, ne? Aš Samaroje buvau dar anksčiau, aš Rusijoje buvau. Dunajskas Streda kažkoks. Čia yra... A, čia Slovakija, bet dar kažkur buvo... Aš Samaroje žodžiu. Samaroje. Aš Samaroje. Man vat, būtų įdomiausia, vat, čia yra mano mėgstamiausia rubrika, o rusų nesąmonės, tai kai visą laiką, kai kalbėjau su Ražanausku, Ražanauskas pasakojo, kad vartininkui, kur pratraukė pendelį, žygulį iš kart kitą dieną.
ten tam pačiam velui davė algą šiukšlių maišuos. Kas, pavyzdžiui, jums įstrigo, kad vat, galvojat, nu blemba, tik Rusijoje įmanoma, kad tokia nesąmonė būtų, arba kažkas gal pasakoja, kad tokie bairiai vyksta? Aš gal ten to tokio tikro neprisilečiau prie to, žinot, to super pinigų, kai sakoma, buvau labai jaunas, antroji komanda žaidžiau, ten gal varžybas už Samarą, gal kitą šitą, gal neatsimenu. Tai čia neparašyti, jo, tai nėra. Nėra varžybos, oficialių nėra. Tai sakau, tai aš sakau, žinot, ne tas buvo, kuris buvo kažkoks ten kertinis, ar da kažką, žinot, bet sakau, sėdėjau ant suolo, pamenu, ir mane, supranti, po varžybų kitą dieną pakvečia. Užeik, sako. Nu, į ką aš čia užeisiu, ką aš čia veiksiu, žinau. Va, čia tau, žinau. Pasižiūrė, nu, tai čia mano tris atlyginimai, žinau. Tu tą klaką vėlumėjom varžybą, čia tau, žinau. Net neprašiau, net nereikėjo, net nesakė, atėjo, vat visiems davė, atėjo lagamnėlį, padėjo kažkas ten tą pasmį, iš kitos komandos ten tau priklauso. Tai buvo daug, nu, tą pasmį, žinot. O šiaip iš tokių istorijų, sakau, stoviu ten tą pasmį jau prie algos, kai sakoma, ten to, žinot, kabineto. Ten aš užeinu, žinai, ir ten, žinai, kaip yra bankomatai ten. Trrt! Pas mane, užeina ten rimtesnis biški. Trrrr! Lauju, kol čia baigsia, žinai, trrrr! Antra vėl trrrr, žinai, čia užeini, trrkt! Savo pasiėmė tokį, žinai, ten tą pinigėlį, ten skaičiavimo mašiną. Ne, tavo buvo, Bet sakau, ten būdavo, žinai, lauki, ten kitas, kol žina, ten supranti. Sakau, leiskas, aš greičiau, trrkt! Bak, čia jums visą gerą, tai žinai. Geras. Ja, čia man 20 metų buvo ten, kai patirtis įdomi, sakau, ta Samara tokia, žinot, irgi, na, kai sakoma, ne europinis miestas, taip toliau tenai, nu, nėra ką veikti tenai, aplamai, nu, gyveni kažkokiam tenai pensionatė tenai, kažkokiais, tenai, ten buvo aš, Jokšas, palaukit, barasą buvo, liktai, mes trysia buvom. Ja. Tai, bet sakau, ten šimtą dolerį išleisti tenai ir ką veikti, jeigu rimtai, sunku. O, tai Jau. Link pabaigos einant tokia mini nauja rubrika, klausimai nuo komandos draugo. Draugų. Mhm. Šį kartą nuo Vežėvičiaus, keli klausimai. Vežas. Čia toks kaip blicas. Mhm. Pirmas, ar už įvarčius turėjai premijas? Nes būdavo atveju, kai išeini 2 prieš 1, 3 prieš 1, tai žinai, kad paso negausi. Ne, nu Vežas negalėjo tokio klausimą užduoti man, netikiu, nes aš negados gyvenime nesugailėjęs, nu, kas sakant, žinot, jau ta pasme. Čia jau nevežo klausimas. Bet atsakant tą klausimą? Bet atsakant tą klausimą, esu gailiau. Gaudavęs premijas iš FBK laikų. Esu gavęs. Romanas atėjo, sako, tu pirmas varžybos man, sako, tu vat, niekam neskik, bet sako, tu vat, įmuši įvartį, gausi ten 1000 litų. Oho. Tais laikais, bliom, 1000 litų. Pirmas varžybos 2-0. Pirmas varžybos 2-0 laimėm su Rūdiškiu Vėtra, Rūdiškėse atsimenu tais laikais. 2-0 laimėm, 2 įvačius įmušu. Aš ant rytojaus pas Romanamą į 11 aukštin pasikeliu, sakau, kur mano, kas priklauso. Tai davė, bet sakau, čia pastinis kartas. Tuomet atsimenu, kiek ten tapau rezultatyviausias tais laikais. Ta pasme, daugiausiai įvačių sumušęs buvau. Būčiau gerai. Gal ten kažkaip Romanamai žvaigždės sakė, bet blemba, rodo, kad Beniušis neįmuši, reikia kažkaip sumotyvuoti. No, jisai motyvavo, polėjas buvo pagrindinis polėjas, atėjau iš kitos komandos, kai sakė, iš Atlanto pamenu, tai jisai galvoja, čia gal jam reikia biškių pamotyvuoti. Taip pat nereikėjo. Suklydo su to dalyku. Tai Antras klausimas. Davra ar Kalsbergas? Tai aišku, Davra. Kas šiaip priklauso? Davra, papasakotas. Oi, čia yra Davros. Pakruojas yra garsėjantis Davra. Mes jie žinom mintinai. Ten yra ten tas su variniuku, ten tu visų ten turus. Skanus. Skanus rimtas. Skanus rimtas ir nepakeičiamas. Ir paskutinis. Papasakok, kaip ruošite su Kruojas Borose Kipre? Keistesnės stovyklos nesumėtės. Keistesnės. Turėjom trenį, čia buvo po to viso mūsų, ten, ta prasme, žinot, tų auksinių laikų. Nuvažiavom į Kiprą ir gavom trenerį, kuris ten nelabai gaudosi, kas yra, ta prasme, žinot, nu... Kas toks? Aš nepasakysiu, net, žinok, užsienietis, mums davė užsienietį, jisai tenai Modričių ten treniravęs, ten ką jis ten sako, mano ten jisai ten tuom ir gyvena, ta prasme, bet kad, kaip treneris, jis ir ten nulinis, ir mes vakarais, ta prasme, be problemų, gaudavom savo, žinot, kaip ten geras viešbutis, alaus gaudavom atsigerti be problemų, nieks mums, ta prasme, nei kad kontroliuodavo, nei ten kažkokiu ten treniruotės ten būdavo rimtos, jokingos, sakau, prisiminimas iš jų gavosi, kad palaida bala. Tokių pasiruošimų neturėjęs, ypač tą pasmę užsienyje, žinot, nu, tai sakau, čia tai
Smaisas, palsėjom, jo va, nepasiruošėm palsėjom, ten sekančiam viešbutį ten buvo Sūduva, žiūriu, nepakyla ten jie ten tą pasmę, žinot, iš tų lovų ten tą pasmę sunkios, nu kaip priklauso, tą pas normalus treniruotis, o mes jau du alaus galim. tai, jokas sėkais, bet tai toks įdomus laikas buvo. Tai neliko tas treneris? Ne, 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 tik kad jis subirėjo ten, jo, ten, atvažiavus komandą palsėjo. Nežinau, kuo jis ten važiavo, nu, ten, savęs ieškoti ir ką jis ten, iš vaikų ten atėjęs, iš vaikų futbolo, tai žinot, net neįstrigo manęs, nei pavardės nepasakysiu. Ir užbaigiant blicas, aš užduodu klausimą, atsakot tiesiog trumpai kažkoną galvą. Ar yra jausmas, kad nerealizavot visų potencialų? Taip. Kolekcionuot marškinėlius, tai kieno marškinėlius norėtume turėti? Messi, Ronaldo ar dar kažkokį vieną? Ar iš tų pasirinkti reikia? Ar... Kas jums sakytumėt, blembo, vat, jeigu šitus turėčiau marškinėlius? Ševčenkos norėčiau. Ševčenkos. Čia jį pardavinėjo, kas Danilevičius, ne? Jo, pardavinėjo. Pro. Bet aš domėjausi, tai Richardui reikia su istorija. arba žaidybinė, arba kažką. Okay. Keltis į Milaną ar nesikelt? Ne. Šok tik tokia ar šok telikė? tik tokia gal. Numeris, kurio niekada nenešiotumėt? Ir geras klausimas, ir lengvas, ir sunkus. Nu, šiaip visus nešiočiau, bet gal nulį negal nešiočiau. Nulį. Kai būdavo ant suolo, džiaugdavotės, jeigu starto palėjęs gaudavo traumą? Tikrai ne. Tikrai ne. Dar kartą žaistumėt Grozno? Žiūrint į tai, ką mes ten nuveikėm, tai kodėlgi ne. Ir paskutinis, kurį atsinešiau iš futbolo kloko, kur arba kame slypi jėga? Genuose. Genuose? Aš manau, kad genuose. Bent jau mano jėga, tai yra genuose. Pats jos niekas sakė, nenusipirkau ir neįgavau. Tai yra apie tą jėgą kalbant. Ai. Richard, jo, aš čia tą parašiau nesuprato, su kuo reikia butelį, nupirkit ar paimkit kažkas, tai... Ai, tai čia jūs čia, ką iš manęs dabar bandot padaryti, įdomu. Ne, tu tokie netikiu. Man tai, nu, kaip netikiu, nu... Užsuk ir duok atsukti. Ne, man reikėtų su gazu, kad būtų vienas dalykas... Aš turiu be gazo. Be gazo. Aš namie norėjau su gazu, bet sakau, da čia išsilaistys visi. Dar abidniausia tame, kad man biškiai vaskauda vieną pirštą, tai dabar palaukit, pabandyti užsukti, sakot, ne, kad jūs neatsuktumėt. Ja, dabar atsukit pradžiai. Jėgos pas mane, žinok, yra per daug, žinokit, net, aš bijau net, bijau persukti. Kakliuką nuo Nes yra riba, kur reik sustoti, žinot, pas mane tos jėgos yra per daug, tai, nežinau, palaukit. Jūs čia dar priveržinėjat jau... Ne, aš žiūriu, ar atsukti lengvai. Šitas neprasuktas dar. Nes čia kas nežino, Richardas po treniruotės, kai būdavo karštai iš 10 butelių, 2 užsukdavo ir 8 išgerti būdavo ir 2 būdavo su vandeniu ir niekas negalėdavo atsisukti. Nežinau, biškį. Pabandyk atsukti. Tai, bet čia, žinau, dar, atsukote, ne? Atsukot ir... Ne, bandžiau sustoti, tai, žinot, ant tos ribos, kad... Yra su gazu, aš pasakysiu taip. Gali bandyti su durim, jokio skirtumo. Gali ne, su durim tą atsuką, ten, kas ten palauk, ten buvo Simnarbekovas, bandė, tai su durim atsuką. Esmė tame, kad, žinot, su gazu, Coca-Cola, dviejų liutrių butelį, aš užsuku pats neatsuku. Pažiūrėk, rank. Coca-Cola neatsuki pats? Ne, užgazuoju, neatsuki. Šitas labai lengvai turite atsisukti, nes šiaip gazo jokio nėra. Jumtai. Nes... Jaras viskis stipresnis gal ne aš. Nu, tu jokauji, negi čia taip smagiai išsukau, parodyk. Bet dar ir dėlnai biškai prokarodar. Nu, davai dar, Arūnas. Supranti, nes tokį butelį persukti yra labai lengva, wow. Nes jis neturi gazą. Aiktų. O, mes surim dabar narieskai, TikToką ir Reelsą. O, iš vis persukau ir viskas. Ką iš jo, kavai tik. O, ne. Vaišinkitės. Būdavo laikas, sakau, aš atsimenu, ateinu, ten dešimt galiukas, sakai, atsistoja, pavyzdžiui, ten rinktinė kažkur, tai aš užsisukau, visi žinau, kad čia manam.
čia Beno sako. Bliu. Bet tai okei, okay, o jeigu kalbant apie ten kokius pasidėjimus, nebūdo, kad jums neleisdavo užsukinėti ten butelių gėrimų. Čia tas vakarėlis baigtusi. Ar jūs kaip tik kaip tėvas būdo, kad žinot, nu jau vyrai, kai jau pradėsit biškį siautę, tai jo, jo. Aš žinau priemonės. Jo, čia Rūkas matai prisigaudė, čia mane pakišo po tokio įdomio volo, bet... Bet šiaip nesu gyvenime tokios pradės turės, kad neatsukčiau. Nu, ta prasme, žinau, kad jūs neatsuksit. Nu. Stiklainė, nu visi esam kovoja sunkiai, bet įveikia. Nu, bet būtų kad tikrai nesu... Tik visi bandė, pamenė ten visi, kad čia Marskas, duokit man, čia vartininkas, čia rankos, viską, bum, bum, bum. Tas pats Lekevičius, be šansų, neįveikė. O pasi rankos, žinot, tokia didžiai pasi. Duok čia. Čia toksai mažas toks dalykas, sakau, tu čia gazas padaro savo, o aš sakau, čia... Bet čia be gazo. Užsuk, paliksim paralaus vietą šaltą. Ne, dabar jis jau yra persuktas. Jis dabar jau, tas dantukai persisuka. Na, tada, nu, visa ta mintis apie jėgą, tą tokį lengvą užsukimą, tai jeigu kažką tai baudos aikštelį, tai sukteldavo, tai ar žnypteldavo, ne, aš netoks. Ne toks, bet sakau, manęs nepastumsi taip dabar, taip lengvai. Žinot. Aš matau. Nelūžta pas mane niekas. Spūdinga, spūdinga. Gidome čia. Nice. Aš nežinau, ar gali būti geresnis rapas viso šito pokalbio. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Paleidom Richardą, žaist padėlio, ar ten žaist tinklinio. Man dar dega ranka, jeigu nuoširdžiai. Šiaip rimtai, dega. Tikrai, sunku. Vienu momentu mėlyna. Nes iš tikrųjų, nes ir atrodo, kaip galim neatsukti butelių. Atrodo, nu, nemoteriškos rankos ir iš tikrųjų niekas neatsukti. Dabar, kai atsisveikinu, tai pajutau, kodėl užsukai. Dabar paskendo mano delniukas tiesiog va taifa. Tėviška ranka. Gerai, grįžtam, dabar dar turim šiek tiek dalykų apie susijusiu su lygą. OptiBeta lyga, tai kaip ir tradiciškai išsirinkom turo rungtynės, įvarčius, MVP ir panašiai. Nuo turo rungtynių aš dvi rungtynės pasižymėjau. Tai aišku, Sūduva Žalgiris dėl akivaizdžių priežasčių. Ir Šiauliai Panevėžys. Tai va, aš gal tada pradėsiu nuo Sūduva Žalgiris. Kai žiūrėjau rungtynės, aš įsijungiau 10 minutę, tada atsisukau, tai ten vos negalėjo 10 minutę būti 2-0 Žalgiriui. O ten jie smaugė ir man atrodo, kad tas galbūt ir užliuliavo, kad jie nuo pirmų minučių dominavo ir tada viskas kažkaip pradėjo slyst. Šiaip buvo daug emocijų. Gertmanas kažkoks perdėgis, atrodo, Galtonas du kartus dar bandė ten išspirinėti kamuolį. Jo, kažkokia trintis buvo. Žaidėjai šalia, vieną kartą pats po to užginčius gavo geltoną, po to, nu, tos toksai, nežinau, ne jo būdu šiaip, nu, ta prasme, užtikrintai, net tarkim, tą antrą kartą, kur bandė išspirinėti, nu, taip, toks nieko, nieks per daug, tai netrodo, net į priekį nenubėgė. Ir ja, rezultatas, man dar 1-0 buvo, tai toks jo, nežinau, Saulė gal savo efektų davė. Ir... Ten, žinau, aš to pasakysiu, kad čia yra vartininko neturbūt vienas iš nemeloniausių, kai tu išmušinėjai kamulį ir priekį stovi. Mm-hmm. Čia yra nepagarba vartininkui ir ne tai, kad ant traumos riba, bet šito, čia yra kas nemėgstamiausia, ką tu vartininkui gali padaryti. Nu, dabar aš galvoju, be visokių tų žodinių žaidimų turbūt, atsistoti prieš išmušant. Nes tu supranti, tu privalai išmušti ir kartais būna, kas gazdina ir po to pasitraukia ar nueina, o dar blogiau kaip nepasitraukia, nes tu koja kaip leidė pilną jėgą. Uh-huh. Čia yra pati didžiausia, aš neįsivaizduoju. Nebent kaip šokai viršų palysti po vartininkų galbūt, ta prasme, šitas dalykas, bet va, tas va, atsistojimas prieš ant 16 ir vartininkas šimušinė, čia yra nepagarba vartininką, dėl to tos emocijos ir buvo. Jo, bet tiesiog ten viename epizode, pavyzdžiui, tai išmušinė, nu, kur realiai įbėgo pats tarp keturių žaidėjų ir, nu, net, nu, aišku, jo, čia Živanovičius ten užkirto į biškį, bet čia žaidėjas čia toks, nu, jo, suprantu tą, bet net nelabai tokia, kad buvo, vat, bėgo ir užlindo, jis, nu, šiaip tiesiog buvo užspaustas toksai, tai toks... Ir ten žodžiavosi su Živanovičium, jie taip strėlės šaudė vins kitam. Tai vat juos pasižymėjau ir Šiauliai Panevėžys. Įvarčių nebuvo, bet aš kai žiūrėjau, tai man toks grinai dvi trenerių komandos. Visiškai trenerių komandos ir atviras futbolas, jie abi pusės ir ten atrodo, lyga praseina vieną, tada tenais kontro išbėga kitas. Buvo labai įdomu žiūrėti. Ir automatiškai dar pasižymėjau dėl šatauto Šiaulių Hebrai. Fantastiška eisena ir čia turbūt reiktų didelį šatauto dėti Nedui, Deividui, Šiaulių Hebrai, visiems, kas čia organizavo. Čia Šiaulių klubo, ne ten, kur dirbo su Markinu. Jo, girdėjau apie jos, aš jau pernami šnekėjom, kad jie ten ir turinį gerą kur ir šaunuoliai, panašiai. Tikrai šaunuoliai ir ten, žinau, kad tenais vis plėtėsi, mes kai filmavome lygos laidą, ten jau buvo gal kokie
6, tada jau 10, tada 15, dabar jau ten artijovas ne 30 ir jie ten su vėliavom aktyvus. Visai kitas vaizdas ir stadionė, kai jie atėjo per visą miestą, ten, žinai, per tas aikštės, užpildė tą stadioną. Tai stadionai jo, ten, kai, žinai, siauresnis takas, jie toliau eina ir masė, ir, žinai, kas smagiausia, visi su maikutėm. Jei ten Šiaulių maikė, tai bent, žinai, geltona. Kas, aišku, labiausiai žavi, net ne nuo mažiausių, nuo mamų su jau vežimėliais, tai nežinau, ten gal ir žaidėjos tos pačios, kurios žaidė, ar akademiją lankė, ar kažkieno tenais kitų žaidžiančių vaikų mamos, bet va tas bendruomenės jausmas turbūt, jeigu žiūrint Šiaulių valdžios ir mero norą, tai turbūt va čia tas vaizdas, ką tu investuodamas į akademiją, į miesto komandą nori matyti. Tokias eisenas, kur tu sujungi įvairaus amžiaus žmonės ir jie, žinai, su viena idėja žygiuoja stadioną ir palaiko komandą. Tai čia, nu, įspūdinga, ta prasme, vaikai nešantis vėliavą, vyresni mušantis būgną ir iš esmės, nu, manau, kad čia laikiniam palaikime, tai apie ką, žinai, reikia galvoti, auginti kartas, pritraukti ir kitų amžiaus grupių. Tai, wow, nu, ta prasme, čia, manau, ilgo darbo rezultato vaisiai ir tai dar tik tų vaisių pradžia, manau, prie dabartinių dar sėkmingų rezultatų, jeigu toliau tęsis dar Europą, jeigu jų kris, tai, aš manau, čia tik pradžia. Aš labai norėčiau tikėti, kad čia bus kaip tradicija, nebus, kad vieną kartą susirinko ar kitą kartą jau vėl 6-7, bet taip patys ties ir gali, žinai, užsihypins, kad blamba, čia žiūrėk, kiek mūsų daug ten, žinai, fire'į pasidegti. Nu, ir kiek ten rašė lankomumas 1800, nu, aš mačiau kelis storius į centrinę tribūną, gal aš ten 1-8 taip neįvertinčiau, kad buvo, bet, nu, still, 1000+, tai, nu, žinant, lankomumo vidurkius ja. Lietuvoje, tai yra, nu, super visiems skaičiai, tai aš dar pritėsiu, kad man atrodo ir dauguma klubų galbūt sėkėmybė yra tas skaičius arčiau 1,500, va tas va, kur tokia sėkėmybė, nu realiai mes prantam, kad tie lyga nepritrauksi 4000 ar 3000. Jeigu toks lygos vidurkis toks būtų. Vidurkis, taip, nes aš vėl atsimenu iš tos savų laikų, va, kaip ten Klaipėda, Šiauliai ateidavo 1,500, tai čia pagrindinė užsipildo ir taip. Įstrižai tos šoninės. Tai va tokia sėkėmybė, aš sakyčiau, klubų turėtų būti, kur va, nu, jau įdomu ir futbolininkui, centrinė pilna, iš kraštų biški sėdi. Ir va tokia realybė, nes nu, aš pripažįstu, kad anksčiau būdavo lengviau pritraukti, tiesiog būdavo per televizorių mažiau futbolo. Ir nebūdavo... Veiklų viską, visą kitą čia. Ta prasme, bet va tas va toks va, kaip iš futbolininko pusės, kaip va, centrinė pilna ir šonė dar truputį sėdi ir jau skaitai kaip, nu, tokia jau... Jaukiau žaisti, nes kažkas yra iš centrinės pareikė kažkas ir tai va tokia klubų tų sėkėmybė turėtų būti. Jo. Aš ir šiaip šitas rungtynės pasižymėjau kaip turo rungtynės, man visien toks gal dar sezono pradžiai tiek neapsiverzdavo sakyti, ten, kad Šiauliai tarp tų lyderių tokia savotiška mintis būdavo, kad nu, laikina, žinai, nu, dar prasisukšė tų turų biški, bet nu, mes jau kalbam apie trečdalį sezono praėjusį, 14 turų ir kaip yra antra vieta stabiliai, taip yra ir šitoj vietoj, nu, realiai čia tikrai šią dieną buvo tikra lyderių dvikovo ir nebebuvo to, kad ir Šiauliai matos jau save laiko kaip toj pozicijai esančius, o ne kažkokios sėkmės vedinus. Ir gaila tik tiek, kad pritrūko to tikslumo toj paskutinė, ta, kad čia būtų nusprogę. Bet ten ir refleksai, Černiauskas, tiesiog taip, iš niekur, jis nematė netgi ten, kaip kas vyksta. Aš kalbėjau su Šiaulių žaidėjai, sakau, nu tai, sakau, lyginant su nais metais, kas pasikeitė, sako, tai pasikeitė elementariai, sako, Kuklys Vaitkūnas. Sako, nu visiškai kita rūbinė. Sako, Kuklys gali užsimerkęs turbūt duoti tiesiai tavo ant kojos. Sako, nu fantastika. Sako, tokiam amžiui, sako, jis dar gali drąsiai porą metų žaisti, nes nu visai nepadūsta, jisai kažką tais. Sako, kartais atrodo, kad biškiai jau pavargsta, bet jisai neleidžia žinot, tarkim, varžovai ir žaidėjai, kad aš ten, ai, visio. Ne, ten tos problemas buvo su tuo, ne? Galvos vaigimų, kur seriale rodė, kad dabar liktais viskas. Jeigu tas susitvarkė, tai aš manau, kad nu jau labiau Gisarūnai nebuvo paremtas žaidėjas fiziškumų, sprintais ar kažkuo. Viskas pasitikslumų, perdavimais, nu tai čia tas... Perdavimais metais dar gerėja, iš tikrųjų, su patirtim, kuo daugiau tu atlieki, dėl perdavimų, ir aš tau pritarsiu, kad tu tik tai visą laiką galvoji, kad kokie virš 30 tavo geriausi metai ir kodėl nežadė į tai, bet nu, tiesiog taip nebūna. Mes jau, nu, kiek, 35 metai, tai nu, jo, sakykim, ne visas 90 minučių turbūt dar tikrai, bet traumų esant gali 2 metus drąsiai sulošti.
Šitą vietą nes... Visiškai. Tai tuo pačiu paklausiu, kodėl, pavyzdžiui, Kubilinskas arba kiti ten pasėdė, tai sako, nu tai konkurencija, sako, žmoniška. Vidury, Paulius, Kuklys, sako, nu tai ten jau ne, nėra, nėra visiškai šansų. Gerai, turo MVP, ką pasižymėti, Rūkai? Aš taip su įdomia mintim, Šabijos Mendi. Nes, manau, Stankevičius MVP tapo, nes pirmą pergalę atnešė Stankevičių prie Kauno Žalgirio vartų. Ir ta pergalė nu, tose rungtynėse nebuvo, kad irgi ant lėkštutės padėta, nes Dainava vėl turėjo ir savo momentų, ir savo progų, ir nebuvo čia kažkas į vieną pusę traukinys. Ir gal gale, nu, tas etaka visa ir tas įvartis man nu, tikrai vienas gražinių, vienu lėtimu daug perdamų, užbaigimas geras, tai kažkaip man uždėjau, kad jisai MVP vien dėl tos nu, Kauno Žalgirio pergalės Stankevičiui. Nes, nu, keli pralaimėjimai, trečias būtų pralaimėjimas, tai nebūtų, kad ir lygiosios nebūtų, nu, sakykim, vadovybei labai, labai ramu, nes vėlgi tos rungtynės vyko su Dainava, kuri taškų mažiau turėjo. Hegelmanai iškovojo pergalę ir ta turnynė lentelė pralaimėjimo atveju būtų tokia, kad nu, tu jau žiūrėk, esi šeštoj vietoj ir tave aplinkė ir Hegelmanas ir Dainava. Tai sakykim, tas suirutė būtų besitęs. Tai manau, kad jiems čia buvo kertinės rungtynės laimėt įkvėpt tokio oro grūšnį ramybės. Tai Šabi. Tai prie to įvarčio dar aš pridėsiu, kad visą įvartį sukūrė Martynas Dapkus, man veiksmiausias vienas elementų futbole yra senelė, tai jis uždė tris senelės, viena senelė yra per trečią, dvi normalios viena per trečią ir atidavė Osmendi perdavimą, taip kad ten įvartį grinai Martynas sukūrė, Osmendi tik tai išpildė. Tai žymiai didesnį darbą sunkesnį padarė, negu ten gavosi išpildymą. Man tik grinai tas įvartis yra iš FIFA's. Kur tu ten greitai išbėgai, išbėgai, dar kamuolys toksai, o taip, vat, užsisuko gražiai. Jau smūgis, taip, taip. R1. Jo, R1, nuliukas ir jisai užsisuko. Kas tavo? Ne, bet šiaip, nu, sunkus buvo smūgis. Prasme, sunkus, nu, sunkus, jo. Nebuvo daug ploto ten labai, jau jam išsmūgiuot, nu, labai tikslus smūgis. Nu, jo, bet jis, man kairės visą dedas, tai prasme, čia šitą irgi reikia atkreipti dėmesį ir irgi nėmesį, jau, kad, nu, su tai išpildo, jo. Kas tavo MVP? Turo MVP, pasižymėjau. Po Lino. Mano galbūt mintis yra Vytautas Černiauskas, nes sakykime, tas, dėl vieno momento paskutinė minutė, nes tai vis dėlto lyderių dvikova ir tie trys taškai visą laikį yra svarbus. Ir ten, jeigu būtų pilvą jam pataikė, sakyčiau, ne, tiesiog jį pataikė. Ten reikėjo reakcijos ir nes dažnai, nu, kaip būna, ten smugiuoja, tiesiai vartininką pataiko, sako, ištraukė. Nu, nu taip, reikia ir vietoj atsidurti, bet pripažinkim, kad tenais nebuvo, kad į pilvą pataikė jo, ir ten reikėjo dar truputį ir reakcijos. Taip, kad tie trys taškai visą laik aukštai yra labai svarbus, ir kadangi tai, nu, būtų pirmą minutę irgi, gal nebūtumėm, nebūčiau dėjęs, o čia paskutinė sekundė, jo, realiai dėl trijų taškų, ir tai va, mano toks atsakymas. Aš irgi. Pasižiūrėjau Černiauską, jo, nes labai geras rungtynės uždė. Gerai, aš turo... kitoniškai pažiūrėjau. Bet irgi. Dyplį tai pažiūrėjau. Turo įvartis, tai aš pasižymėjau Ausmendi ir Zbūnio permetimą. Turto įvartį, ne? Aš Hegelmano didis gerą užlenkė dabar. Ja, man ties, nu, nežinai, gal čia aišku grožis vėl yra subjektyvų, bet man kai nuo 16 šonų tie užlenkimai į tolimą, į ten deviniukę, man, nu, kai žiūri iš kameros, nu, vienai gražiausiai įvarčių. Tas tikslumas, žinai, toksai, kur jau susitvarkai viską, tai man šitas. Asistą pasižymėjau Kazlausko per save, o Javučiui. Taip. Aš asisto nepasižymėjau, žinok, jeigu... Ai, sorry, ne, man turo asistas buvo Zbūno, kur pirmas įvartis, neužfiksau, kas perdama atliko, bet tas permetimas, tai ta prasme ten, nes tas žaidėjas perėmė kamuolį, pasivarė ir kairė koja gražiai numetė taip, kad realiai, nu, aišku, ten Pavelčius dar sugribavo, bet Zbūnis, nu, ta prasme, tikrai turėjo laiko jį susitvarkyti ir įsivertinti situaciją. Tai šiaip, nu, nerealus įvartis. Realiai ten turbūt daugiau ir buvo įvarčio, perdama naudoti, nu, daugiau nei įvarčio, nei sudėtingumo. Gerai, turo treneris. Aš pasižymėjau Čiapą ir Lastauską. Ką tu, Arūnai? Aš toje vietoje nieko nepasižymėjau. Aš Lastauską irgi, nu. A, tai Lastauskai, nu tai iki Sūduvą laimė prieš Žalgirį. Kažkaip jisai randa dar tokius raktelius pas savo to žaidėjus, juolab, kad nėra ten ir Mačerašvilis, ir tasai
ukrainietis irgi dar vis traumuotas. Protasovas. Protasovas, kur tokie, nu, kinda kertiniai žaidėjai ir jis vis tiek kažkaip suranda. Šunuolis. Ir, nu, reiktų gal dar įvertinti aplinkybės pergalės. Mes nekalbam apie įmuštą vieną įvartį, ten 80 kažkelintą minutę, ar ten 45 ar 50 ir priparkuotą gražų raudoną autobusą. Mes nekam, kad gavo įvartį ir davė du atgal. Ta prasme, čia nu, visai nu, kitas rezultatas, kitas kelias link tos pergalės, tai čia, manau, irgi yra tiek charakterio dalykų, tiek nu, sugebėti tiek atsikovoti prie Žalgirį, tai čia ta pergalė, manau, kad tik Lastauską turo trenerių daro vienareikšmiškai. Nu, ir aišku, kaip gerai skrie kamuolys kalbėjo tikrai nuo per transliaciją dar pažiūrėjau, nes šiaip buvau stadione tose rungtynėse, tai beje, tai nu, nerealiai gražiai atrodo. Aišku, stadionė, vat, ką norėjau Rūno klausyti, vat čia, vat, kaip čia ta Žalgiris pralaimėjo, visi šneka panašiai, kaip tu manai galėjo, ta prasme, duot to efekto, kad Žalgiris, nu, realiai šiemet du kartus žaidė natūralios vėjos, čia buvo antras po mėnesio pertraukos, kad, nu, tas tiesiog neįpratimas visien, ir ta Marijampolės vėja, kiek jie žiūri, jinai tokia, kad ir jau šilta, bet jinai tokia sunkesnė atrodo, minkštesnė, tas kamuolys kaip rieda, kai net būtsus įspaudžia, tu žiūri, kad, nu, tiek to būtso nesimato. Patiems žaidėjams galėjo tas, nu, šiek tiek apsunkinti? Aš manau, apsunkinti jiems galėjo tik tai Šiaulių aikštė. Nu, o kaip Marijampoliai, nes jo, ten minkštesnė danga, kaip alija, dar minkštesnė tampa, bet ne, čia nepasteisinimas. Sakykime, su Šiauliuose žaidė, va, Panevėžys su Šiauliais ir tenais, va, nu, pasteisinimas, kad klubą žaidė, Bulvių laukė žaidė, taip, ir čia ne. O ar tas, nu, čia negali būti futbolinkai profesionaliam pasteisinimas. Nu, okei, okay, nu, ta prasme, ja. Tiesiog, nu, žinai, kiek tu retai žaidė, visien tas kojom krūvis, kitas dalykas, bėgimas, aš nežinau, ar dabar, kamulio traktorija gal jo, bet, ne, bet dabar tai ne, bet anksčiau vėliau, tiksliau, truputį vėliaugi komandos treniruojasi visą savaitę ten, kur jos ir žais, ant kokios dangos. Tai gal dabar dar, kadangi pavasaris dar Vilniui neatsigavo, Žalgiris treniruodavos gimnį. Aš tą irgi girdėjau, kad jie darydo treniruotis. Už tos, taip. Tai tu treniruojasi ant to, kur žaisi, nėra taip, kad iš karto išeini ir ta, tu ir kitos komandos, kur turi tuos, arba bent jau prieš varžybinės tas treniruotės, tu padarai ten ant kokio žaisi. Dėl to, nu, čia galim ieškoti, bet čia ne, nu, tai čia pinigus už tai. Tadis, kai buvai stadione, sprogo stadionas po įvarčių? Jo, nors žmonių nepaskaičiau, kad kosmiškai daug buvo, turbūt dėčiau tarp 400-500, bet kaip ten nekartą suminėjęs, ta tribūna yra nu, žiauriai padidina tą garsą, tai pirmas įvartis, jo, toks buvo jau, bet antras tai šis nusprogo, o random fact, čia mano ketvirta išvyka į Marijampolę. Visi pralaimėjimai. Nulis pergalių, keturi pralaimėjimai. Pirmas įvartis Marijampolį pamatytas, 9 praleisti, sakiau, nebevažiuosi. Ir dar šiaip irgi įdomu, čia buvau tokiam renginį, filmo pristatymė ir sutikau Sūduvos atstovas spaudimą, atrodo, Dalių Matvejevą. Ir taip šnekučiavimus, jis sakė, ten buvo sutikęs su Žalgirio atstovais, kažkokiam irgi renginį, sako, nu, aš taip pasakiau, kad, nu, kalsim žalius. Nu, taip, maloniai šyptėliau. Tai dabar čia dar parašiau kažką, sakau, dar gal kažkokių turi minčių, sakau kažką, nes taip, kai jokais, bet kai įkalė tą antrą, iškart prisiminiau jo žodžius. Pranašiškai. Tai vienu žodžiu, tai jo, šiaip, nu, Marijampolį galiu pasakyti, aišku, Saulė ten čirškino gerai, bet, nu, ten, vat, atvažiavus yra futboliškiausia atmosfera, turbūt, nu, gal dar Alytuj irgi, nu, ta prasme, žiūri, natūrali vėja, stadionas, aplinka, viskas, tai vat, jeigu dar žmonių būtų daugiau, manau, vat, tokias pergalės sugražins visiems kažkiek, dabar su džiugumu ačiū namie rungtynės. Dabar ir bildinant to, kad, tarkim, va, jūs šiai nebuvot, praleido tokią pergalę, tai nepraleiskite, ateikit, mačiau jau pabūtų. Jo, dabar su džiugumu patiko ta žinutė, būtinai mm-hmm. visi džiugas ir ten ištraukti komentarai po rungtynių su Žalgiriu, tai geras toks, nu, realiai, tu, nu, turi statyti ant to, kad pas tave žaidžia nemažai vietinių, pas tave žaidžia, sakykim, nu, manau, motivuoti seniečiai, kurie pernai žaidė kitose OptiBet lygos klubuose ir nereikia kažko daug tikėtis, bet nu, kaip ir sezono pradžioje sakiau, su Duva yra tokie, kur gali gauti nuo kažko 5-0, bet kitą savaitę gali per kažką 3-0 laimėti, tai šiuo atveju nukalt Žalgirį. Tai nenustepčiau, jeigu žinai, tiek apsiversiu, kad dabar nuo džiugo gautų. Tai va, man tai toksai Robin Hoodas. Žinai, Žalgirio 3 taškus pasiėmė, džiugo atiduoda, tarkim. Nu, nes va, tokie kalneliai. Man tai čia viskas visien, kaip be paimsi, turi kovoti.
daug. Jo, jo. Ir, ir nu, vat, kai vat, pavyksta sukovot, ras savį ten tos energijos teikamai nusiteikt, dar jeigu ir, ta, kaip sakau, mėnulio fazės viskas susideda ir sueina, bet gali kartais tiesiog išeit perdėkti prieš tokį džiugą, nes tu, tu gali galvot, kad tu turi laimėti. O prie Žalgirį eidamas tu, nu, ta prasme... Juolab, kad džiugas dabar man, tai aš važiūrėjau, charakteris labai geras pas juos. Prasileido nuo Riterio tą įvartį, bet nebuvo taip, kad metė žaisti. Iki pat galo ėjo. Po 3 minučių įmuš antrą iš ten tos pasyvios nuošalės. Jo, na tai man tasai toks ok, bet tipo, visą laiką žaidė. Tipo, nemetė žaisti, nors atrodo Riteriai, čia jom irgi verkiant reiktų pergalių, reiktų ašku, bet man va, čia bus tokia įdomi vadinama zarūba, žinai, kur tipo, va, ką jūs dabar ištrauksit. Dar perinant prie tų, žinai, kur yra tas tipo... kažkur mačiau mimsas, ten kai buvo, kai Maurinio darbo neturėjo ir, ir tipo, atleido ten kažkur treni dar ir tipo, nuotrauką Maurinio prie telefono. Tipo. Tai dabar po Riterio to va, lygių vienas Rokas Garasas prie ragelio. Taip. Bet dabar taip girdėjau apie Riterius. Nu, dabar visi ta viešo paslaptis, kad targetina, ne, Garasta. Kiek daug dabar aplamai vyksta to tokio šurmulio aplink ten, žinai, vieni sako, jau tu atleisti tą trenerį, arba kiti jo sako, aš čia žinau iš vidaus, netleisiu, į ten paliks, tai vat įdomu bus, kiek dar prasitęs. Šiaip liūdna žiūrėti Riteris, kad ir kaip aš ten gal, žinai, pa, nu, tipo, pasijuokčiau ar dar kažką, nu, iš esmės, jeigu imsi, vat, nuo tų superinių laikų, kai Europoje trečias etapas buvo, ir dabar, nu, tai... Visą laik tik žemyn, žaidėjai, vat, kaip sakė, atrodo kažką surinkinėja, bet kaip Borovskis su Grigaravičiam lošia, taip lošia. Dabar tų rezultatų net nebėra, tokia, sakykime, 8, 9, 10 vietos komanda, tai ne, nu, šiek tiek nu, gaila, nes tas įdirbis nemenkas padarytas, tai vat, nu, aš nu, norėčiau gal, kad ateitų Garasas ir gal nu, ateitų ir įkvėpimas ir žaidėjom dar kažkas, nes tas serbas panašu, nu, ne, neįkvėpia, ar reik papildymų kažkokių, nežinau, bet liūdna šiek tiek žiūrėt, kai dar neseniai prieš 2 metus europinės vietos būdavo dabar relegationas. Neparagai. Lažybos, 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 opti bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nu, aš dar buvau pasižymės nustebinęs turiu komandą, tai aš manau, vienbalsiai Sūduva ir aš dar paminėjau Dainavą. Vat kaip tik, ką ir sakė su Kauno Žalgiriu, irgi visą grajų atakavo ir ten buvo arti to įvarčių ir nemetė žaisti. Ir ten tikrai nepasakysi, kad buvo prastesnė komanda negu Kauno Žalgiris. Vat man, vat, Kuznecovas, man aplamai, buvo atradimas. Kaip treneris. Kažkaip jisai man patinka klausyti jo intervų, pas jį toksai balsas ramus, jisai labai taktiškai dėlioja mintis, tai aš įsivaizduoju, kad ir schemose turbūt nesimėto, žinai, galbūt aiškiai žino, kaip reikia iškomunikuoti, tarkim, kaip žaisim, ne. Ir jeigu pradžiai ten būdavo, jis pats sakydavo, tarkim, ten, nu, vat, šiandien mes atėjom, galvojom vieną koją apžaisim, ir jisai taip sakydavo, tai dabar, vat, paskutinį gal kokie 4 turai, nu, tai ten tiesiog užsidegus tą komandą, bėga, žaidžia, nebijo, eksperimentuoja, atakuoja, yra proga, muša. Man tai labai smagu matyti Dainavą aplamai tokio energingą. Aš dar irgi kelis momentus, vienas jums klausimas, bet gal prieš klausimą, kaip jums lubo TK prieš Riterius? Matėnų net? Lemba, ten... Lemba, taip, na, vyna, kad neįmušė. Jo, dar palai, jisai ir priklauso Riteriam? Taip, man atrodo, taip. Bet ten jau, nu... Aš dar atsigau, nes aš kažkaip irgi kaip žiūrėjau tą ir iš pradžių nesupratau, kas čia galvojau, gal užsienėti. Nu, pirma mintis jau. Buvo, bet pas to atsigau ir ten, nu, ne antiek originaliai, kaip čia, netradiciškai originaliai sužaisti kelius kartus šėlės, nes tu vieną kartą gali sužaisti, randa ir galvojasi tradicinį pasiėmins kažkokį. Tai dėl to aš ir pažiūrėjau, pirma mintis buvo užsienėtis ir po to supratau, kad čia neužsienėtis, tai... Nu, truko tik to sėkmingo išbandymo, bet ant tiek pasikirsti kartu daug. Man jo. Kas dar patiko, kad toje atakoje buvo lubas ir šalia lubo kitam krašte buvo burba. Tarsime, jie yra vieninteliai tie žaidėjai, nes jie vis tiek žaidžia žemiau džiugas, biškai atsitraukė jie. Tai bet vieninteliai kontras išbėgdavo vis laiką jie. Ir vis laiką, jeigu kažkas pavojingo, tai jie arba tas Viniciusas. Mhm. Toks trijulė jų visiškai. Jo, jo. Bet ten perdavimą, nu, kaip ten, nu, aš... futbolas LT klausiu, kad buvo gal perdėjimo, bet kai va, tu paskirtinėjai, tu nebematai. Nebematai. Ten, jo. Ir automatis, kad burba pakėlė rankas, bet po to jis pats suprato, kad ai. Ten nebematai, jau, jo, pats, jo, jau, tau 7 metrų iki vartų nebegalvoji, tu atiduoji perdėjimo ant 8. Taip. O antras klausimas, jau čia klausimas būtų, Dangubičius įmušė 10 įvartį, realiai galėjo ir 11 ten tokios padėties, ten dievui langus paleido. O kaip manot, realu, kad įmuš 25 plus įvarčių, nes turim dar 14 turų tik praėjus ir liko dar 8,
Buvo, liko dar 22. 25? Ar realu, kad permas 25? Ne. Ne, ne. 25, per daug. Ką tu gerai? Blembo, vat priklausomai, aš nežinau, aš manau, kad nepermuš, bet aš galvoju, kad tu manai, nes kad būtų bent vienas, kuris tada būtų už. Aš manau, kad, nu, realu, nes mes šnekam dabar apie Hegelmaną, kuris yra, nu, 5-6 vietos komanda ir jis yra mušęs 10. Aišku, jeigu pasižiūrėsim, kiek iš tų ten 10 mušti yra ketvirtuko komandom, tikrai tai bus mažuma, bet, nu, aš ir nekvestionuoju dabar polėjo kokybės, aš keliu klausimą dėl skaičiaus. Ne, dėl skaičiaus tai, ir kalbam, dėl skaičiaus, nu... Nes 25 tai, yra toks... Nu, yra daug, ta prasme, daug, ja. Dabar turbūt pasižiūrėjus, kas paskutinius metus 20 permušė, turbūt kas. Nu, tai Šernas, Kiek sakėjai dar liko turų? 22. 22 turų dar liko? Dabar 14, 36, 22. Beveik kiekvienos rungtynės reikia mušti. Nu, tai vienas kitas. Iš 3-2 reikia mušti. Aš manęs kokį 18-20. Jeigu jis ir toliau eis, 18-20 bus. Nes tiek netmetamas traumas faktorius. Kortelės. Pastovumas, tas toksai jo... Bus yra nulio komanda baigs. Bus yra nulio. Nu, tai dar du grajai su banga, dar du kartus bus po 5-0. Dar su banga du po 5-0 laukia dar, tai tam gal susirinks po 2-3 vėl. Nes, nu, tas pats Oliveira, ne, atrodo, irgi štampuoja kiekvienam grajai, bet jisai baigė su... 18. Nu. No. Bet matai, antrą sezono pusę buvo ultra not motivated no, tenais. Tai. Tai, bet šiaip apie Oliveira kalbant, matro kiek 10 įvarčių per 14 turų Bosniai. Tuoj pasitikslinsiu tiksliai, nes metė į chatą, kad nu, nestabdo ir tenais arklių. Aišku, nu, nereik čia kažko sureikšminti, nėra ten, kad lygis būtų kosmiškai geresnis. Bet esmė, kad nu, žaidėjas reiškia ritme tokiam pat ir... Nesuprastėjo, toj pala surasiu, kur čia metė, tai kažkiek žiūrinti dabartinį Žalgirio polimą, tai vis dar toks kaip ir praradimas. O aš manau, kad Dangubičius permuš. Permuš, ne? Manau, kad permuš šitoj vietoj. Nu gerai, kol ieškai, Kauno Žalgiris atsveikino su Linu, padėkojo, gražiai ceremoniją pasidarė. Kaip jums, man tai toks grinai buvo, kur būna gimtadienis ir visa giminė suvažiavas, nes buvo ir klubas, ir kafas, ir šeima, ir fanai, ir tokie, žinai, atrodo, visi, kas įmanoma, visi buvo, atėjo, pagerbė, paplojo, padėkojo, padaunojo. 13 pastarojame 9 golų, tai realiai beveik kiekvienas mušo. Tai. Apie šitą, nu, nežinau, tu pažįsti, tu papasako karūnai visien. Ne, tai čia džiugu, kad atsiranda tokios tradicijos, kad va, ir kažkas kažkur kažkada padarė ir dabar kiekvieną, sakym, komandą, kiekvieną bendruomenę gal nori atsidėkoti savo tam regione buvusi, nes Linas nu, nuo tų laikų dar ne tik dabar, nuo paskutinio, jis nuo FBK visų laikų ir tie visi, kas jaunesni buvo lygiai taip pat, Linas žiūrėjo ir jaunesnėm amžiui, todėl su kiekvienu dauguma vis tiek turėjo kažkokį ryšį ir gavosi tas, kad, nu, kaip sakai, visi bendrai su jo pasveikinti. Tai čia tik tai sveikinti nuo idėjos ir kad su futbolininku atsisveikina, parodo dėmesį. Super, fain, ir super. Man ir marškinėliai, ir su dviejų marškinėliai, statulėlės, dovanos, plakatai stadione. Nu, aš manau, kad dabar Kauno Žalgiris, kai atsirado stadione, tu tokių renginių paminėjimų, ten bus net šiek tiek ir nuo futbolo toliau. Ten, žinai, bendrai, kaip ir jie daro Žalgirio arenai, tik man klausimas, o tai Gilinas, tai dar lošia transinvestinė, ne? Loš. Jo, bet, nu, jis atsveikino. Nu, man toks... Su Kauno Žalgirio. Jau dabar, tipo, nei čia prieš žaidė, nei prieš kažkokią... Nu, va, tas data jo buvo. Tiesiog, jis dar žaidžia, karjerą tęsės, Žalgirį užėjo, nu, ta prasme, nu, jau galėjo pirmuose, nu nežinau, man toks pritemta biškį, kodėl dabar, kodėl ne balandžio pirmą grajų, kai žaidė stadione, kodėl, nežinau, ne kažkokį, nu, tiesiog ne paskutinį, nežinau, toks tiesiog dabar, nu, kokio turinio reikia, čia reikia Luko paklausti, bet turbūt jis neturėtų atsakymą, nu, reikia turinio, davai Lino pasikvaišim, davai padarom Lino padėkos rungtynės, davai. Bet man atrodo, kad ir... Dar suprasčiau žaisti su jo gimtojo miesto komanda, va, jis būtų iš Alitaus, va, žaidžia Alitus, nu, tipo, dar privėšiu, bet toks, tipo,
Lina, davai Lina pasiūlyti. Linas iš Kretingos, dėl to iš Kretingos negali žaisti. Nu jo, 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 aš suprantu, kad tokių mažai, bet, nu, nežinau, būtų paskutinės jo karjeros rungtynės, va, žinai, kažkas tokio, kad va jau lapkritis ten baigs, ar ten kažkas, ar traumą patyrė, ir va valandį jau aišku, kad va viskas jau baigė karjerą. Mm-hmm. Nes turi, nu, tai man toks biškį pritemta, bet kad tai daro, tai valio sveikintina ir... Ir kuo daugiau tokių dalykų, nes nu, reik pasakyti ačiū žmonėm, mhm. o manau Pilibaitis vienas iš tų žaidėjų, kur savo dalį tam Kauno Žalgirio progresiją pridėjo bendrai kaip futbolininkas, tai nu... Bet aš dar galvojau, kad būtų fainai padaryti, jeigu būtų koridorius padarytas abiejų komandų. Kad bent jau kažkoks komandos, vis tiek ten pusė komandos įpažįsta ten su Dabkum, ten Dabkus yra dabar perimeta rūbinės sielos vaidmenį realiai iš Lino, tai ten būtų nu, fainai. Nežinau, reikės paklausti, Luko, nes aš va tą patį pagalvojau, kodėl dabar, nu tipo, kodėl, nu koks argumentas yra. Nu, nežinau. Jo. Aš į vieną dar įdomų dalyką vat, turiu pasižymėjęs ir Čerūnui gal pakomentuos. Mhm. Dabar vat, šnekėjom apie tą Šiaulių vėją, ne, aš nu, Bulvių lauką gal. Tada apie Marijampolės ten gražiai nupjauta, ten kitur šnekėjo atskrėjo kamulys, kad Kaune kodėl dar nemoka taip pjauti. Bet man labiau ne apie tą vizualinę dalį, žinai, o apie jos priežiūrą ir apie... sakykim, jos tinkamumą žaisti, ne? Nes dabar vat aš pasiėmiau. Pirma šiemet savo namų rungtynės ant vėjo sužaidė Dainava, balandžio 18. Žalgiris žaidė ir aš pats buvau irgi vietoj, tai nu tikrai ten žalumo netrūko, nešvietė kažkokie, žinai, juodžiai ar dar kažkas, ką mačiau vat Naglio Viknevičius nuotraukų iš Šiaulių. Balandį mes ten tikrai dar gerų orų baisiai neturėjom šilumų. Dabar žiūrim toliau. Nu, Kauno Žalgiris 5 dienom vėliau, bet nu, gal jo negalim, nes ten yra šildoma ir ten jau, sakykime, kita technologija biškai. Suduva gegužės 2, Panevėžys 13, Šiauliai 21, tai tik šį sekmadienį ir tai tragiškos kokybės sužaidė. Džiugas žaidė žais tik birželio 2, pirmas rungtynės, bet paskutinės, kurios buvo namie, gegužės 14, dar negalėjo žaisti, nes ir kokybė buvo per prasta. Tai man klausimas, pirmas tau, kaip seniau būdavo, kaip jis kovo balandį žaisdavo, kokioje jis stadijoje tad būdavo? Ar... Nu jo, anksčiau nebūdavo. Gi... Nu nes ir žiemos buvo biškį ilgesnės, dar to reik nepamiršt, mm-hmm. nu ten jeigu kalbama apie tavo laikus ekrane. Taip, taip, taip. Bet bendrai paėmus, nu gerai, net ir kai grįžai riterius jau atsirado dirbtinių, nežinau, kitų kolegų, kaip būdavo, kovas balandis, kaip tu prisimeni tą laiką? Murzalinė? Mm-hmm, dabar aš galvoju. Geras klausimas tada. Dabar aš gal kažkaip man su Atlantu kažkaip dabar kažkaip atsiminiu, kad tenais matro visą laiką ant žalės, ant ten pavyrys šilčiau biškį, ne? Bet esmė būdavo tiesiog, aš atsimenu dabar man kažkaip Atlantos stadionas įstrygo, kad pavasarį, dar sakykime po to žiemos, tos žalės mažiau, bet ten būdavo, aš dabar galvoju, volas toks stiprus užvarytas ir tu žalės užėmė, bet esmė, kad kamuolys nešakinėtų. Uh-huh. Pagrindinė, no, pradžio, jo, pirmas dalykas. Tai va, aš dar galvoju, ant tiek ten būdavo suvaluota, taip, būdavo suvaluotas, pakankamai stiprus volas užmestas ir išlyginta, ir ten žemė tas kamuolys nešokinėtų, ten kažkokių labai didelių reikalavimų pavasario aikštį neturi, svarbu, kad kamuolys nešokinėtų, kaip stabdai. Tai uh-huh. va šitas dalykas, aš manau, kad anksčiau su to volu kažkaip, nežinau, gal bijau užmušti tą aikštę iš karto į volą pavasario. Nu, suprantu, no, bet išeities nebūdavo kitos. Nu, o tai kaip tu vertinimą, tarkim, kad Šiauliai žaidint tragiškas, tai sakykim, jinai geresnės kokybės žais turbūt bus dar už 2 savaičių, o Džiugas irgi tik birželio mėnesį išbėgs. Tai klausimas, kokia, nu gerai, gal dabar jinai jau būtų pasirengus, bet esmė, kad 14 dar negalėjo žaisti, tai dėl kokybės. Tai ten savaitę vėliau gal būtų kažkas pasikeitė. Nu, man tai atrodo šiek tiek nu, nesuvokiama, mes skundžiamės, kad žaidžiam tose mokyklos stadionuose, bet... Ar čia ta vėjų priežiūra nu, prasta, ar kas yra, ar jos iš seniau prastai padarytos, nes atrodo, kad kartais ir nėra daroma viskas maksimaliai, kad kuo anksčiau išbėgt, nes nu, mes kalbam, kad balandį, vat, kai buvom rungtynėse su Dainava, nu, vakare buvo plus 12, jau mes buvom biški šilumos gavę, tai kai balandį nežaidžia, aš nieko neskau, bet gegužė, nu, prasme, be 5 ten prastesnių dienų buvo geras oras, šilta, lietaus, visko biški. Ir kai kurie stadionai vis dar turi tragišką vėją, tai ar čia, nu kas, nepriežiūra, čia žinių trūkumas kažkoks, kad, nu... Tad, nežinau, aš ne agronomas. Bet jūs nemanot, kad atsiradus dirbtiniam dangom klubai ar pradėjo mažiau investuoti kai kurie, ar
nebeatsirado tokios skubos tą vėją padaryti. Aš manau, kad, neatsirado skubos vėjos padaryti. Galim palaukti savaitę ir padarysim dar mokyklos. Jo, čia nieks nebus, ta prasme, kad visai vasarai neužmušti tos žalės. Aš manau, kad toks požiūris yra, o dėl vėjos kokybės agronomą ieškok ir pakvyti. Aš šiaip turėjau mintį, vat vėl man tas klausimas buvo, kur keliamas, kodėl čia žaidžia mokyklų stadionuose, nu mes vis laikiuose žaisim, nu turbūt kova čia kitaip neįmanoma, balandis irgi realiai tik labai geras pavasaris leistų, žinai, loš. Bet pagal tai, kaip vėjas prižiūrimas, tai ir tai neleistų. Tai vat, nu, šiaip būtų įdomu pasikalbėti apie kokius sprendimus Lietuvoje būtų galima daryti, vat, apie, nežinau, tos hibridinės daryti, vat, tarkim, Šiauliai, ten dar kažkas, panevežystas pats pasari hibridinės, ar ten šildomas, ir apie kokius mes pinigus kalbam, žinai, ar čia gal čia 1,5 milijono ten tokia, žinai, sistema ar dar kažkas. Tai įdomu būtų pakalbėti, nes nežiūrė bydna, žinai, kad gražus oras laukė, o žaidžia pro gimnazijos stadionė ar ten ateities stadionė, tai iš to lygos produkto ir iš to vaizdo ir iš to futboliškumo ir tiem patiem futbolininkam, manau, kad numuša visien išbėgti ant tos natūralios, turbūt ten kaip vaikus į kiemą paleis po žiemos. Nes aš pamenu, kai važiavome Lichtensteiną, Urbanas nusprendė padaryti treniruotę atvažiavus po visos dienos. Ir gavos taip, kad gavo natūralios vėjos ten tas aikštyną, tai ten visi kaip Jėzus žibančio akim išbėgo. Jo, dar tadai... Aš ne, viskas, agronomoje einu ieškos. viskas tada, iškas baigiam. Jo, baigiam ir ką, pasimatysim kažkada neužilgo. Gerai, ačiū visiems, kad žiūrėt, visiems gerų išeiginių, gerų atostogų ir geros vasaros. Gerai, iki. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.